Labas rytas, gerbiami kolegos. Kviečiu užimti vietas. Pradedame gruodžio 6 dienos rytinį Seimo posėdį. Registruokimės. Užsiregistravo 106 Seimo nariai. Gerbiami kolegos, ekscelencijos ambasadoriai, posėdžio svečiai, šiandieną pas mus vieši ypatingas svečias, Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininkas Ruslan Stefančiuk. Gerbiami kolegos, iš ties šiandieną ypatinga diena, turime tokį aukštą svečią, turime aukščiausiosios rados delegaciją, kuri lankosi vieši Seime. Aš norėčiau priminti, kad tai yra aukščiausio Ukrainos pareigūno vizitas Lietuvoje nuo vasario 24 dienos. Ir simboliška, kad šis vizitas sutampa su labai ypatinga Ukrainai diena, Ukrainos ginkluotojų pajėgų diena. Sveikiname. Mielas Ruslanai, leiskite jūs dar kartą pasveikinti, labai nuoširdžiai pasveikinti Seime. Aš ir mano kolegos žavimės jūsų ir Ukrainos parlamento darbu Rusijos kruvinos agresijos akivaizdoje. Lankydamasi Ukrainos aukščiausiosios rados posėdėje kovo mėnesį, mačiau, kaip jūs ir jūsų kolegos, nepaisant mūšių Kyjivo priemiesčiuose, nepaisant apšaudomų miestų ir miestelių, demonstravote tvirtumą ir drąsą ir pasiryžimą ir užtikrinote demokratijos tęstinumą. Ukrainos aukščiausioji rada mums, kaip ir daugelio kitų šalių parlamentarams, yra pavyzdys, kaip parlamentas gali dirbti ir kaip parlamentas turi dirbti išskirtinėmis sąlygomis, ekstremaliomis sąlygomis. Neišprovokuota Rusijos karinė agresija prieš Ukrainą, laikina Krymo ir kitų Ukrainos teritorijų okupacija yra išpolis ne tik prieš Ukrainą, bet ir prieš tarptautinę bendruomenę. Mes Lietuvoje tą puikiai suprantame, kad Ukraina kovodama gina ne tik savo laisvę, ne tik savo demokratiją ir ateitį, bet ir mus visus. Būsime su jumis ir su Ukrainos žmonėmis iki pergalės. Norėčiau pakviesti jūs, gerbiamas Ruslanai, į tribūną. Prašau. Mielas ponios ir ponai. Gerbiami draugai, aš turiu šiandien didelę garbę būtent turėti pranešimą prieš jūs ir noriu užtikrinti jūs, kad jums dėkingi
už šitos puikios šalies sienų. Dėkingi už tai, kad jūs demonstruojate lyderystę daugeliu aktualių regiono klausimų. Už tai, kad jūs demonstruojate nepajudinamą ir karštą paramą laisvę ir demokratijai. Už tai, kad šiomis dienomis jūs palaikote Ukrainą ir ukrainiečius jų sąžiningoje kovoje. Mes turime bendrą įvykių istoriją, tačiau priminsiu tik keletą svarbių mūsų dabarties momentų. Džiaugiamės su Lietuva ir Lietuvos žmonėmis, kai 1990 metų kovo 11 dieną, tada dar Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba paskelbė atkūrinti Lietuvos valstybės nepriklausomybės ir suteikė viltį ir postumė kitoms pavergtoms šalims susigražinti kažkada tai prarastą laisvę. Pirmoji sveikinimo telegrama Ukrainos nepriklausomybės dienos proga 1991 m. rugpjūčio 24 dieną atkeliavo iš Lietuvos, nuo Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininko gerbiamo Vytauto Landsbergio. Lietuva buvo viena pirmųjų šalių oficialiai pripažintų Ukrainos nepriklausomybę 1991 m. gruodžio 4 dieną. Pagal gruodžio 1 dienos Ukrainos referendumo rezultatus, kažkada jūs pradėjote kovą su rusiškojų totalitarizmu ir sugriovėte SSRSR. O mes dabar kovą baigėme mūšio lauke tiesioginę, to žodžio prasme, ginamės nuo plataus masto neišprovokuotos Rusijos ginkluotos agresijos prieš Ukrainą. Okupavusi dalį Ukrainos teritorijų, sistemingai naikindama civilius energetikos infrastruktūros objektus, kankindama ir žudydama taikius Ukrainos piliečius, Rusija dar kartą visam pasauliu demonstruoja, kad ne tik negerbia tautų apsisprendimo teisės, ne tik nevertina žmogaus gyvybės ir jo laisvės, bet kasdieną ir kas minutę grasina savo taikiems kaiminams. Nors visa demokratinė bendruomenė ryštingai smerkia Rusijos federacijos pradėtą karą prieš Ukrainą. Rusija ir toliau akivaizdžiai nepaisto tarptautinės teisės ir visuotinai pripažintų elgesio civilinėme pasaulyje taisyklių. Rusija atvirai bando visus įbauginti. Ko mes galime į tai atsakyti? Solidarumu, ryštu ir nepalaužiamumu. Didvyriškai ginsime savo nepriklausomybę, laisvę ir taikų gyvenimą savo, Europai ir visam laisvam pasauliui. Šioje kovoje mes pasikliaujame didelę tarptautinę paramą. Leiskite man iš šios tribūnos visos Ukrainos žmonių vardu dar kartą išreikšti nuo širdų dėkingumą, kad nuo pirmųjų Rusijos plataus masto invazijos į Ukrainą valandų Lietuva suteikė mums visą pusę karinę, finansinę ir humanitarinę pagalbą. Dešimtis tūkstančių ukrainiečių, moterų ir vaikų laikinai perkeltų asmenų rado prieglobstį draugiškoje Lietuvoje. Vilniuje atidarytas ir veikia pirmasis Ukrainos centras Europos Sąjungos šalyje. Ačiū už tai. Man labai malonu matyti Ukrainos vėliavas prie įėjimo į Seimą ir miesto gatvėse. Mūsų vėliava tapo kovos už laisvę simbolių visoje Europoje. Ir mes, parlamentarai, įnešame kuklų indėlį į šią kovą, kurdami broliškus ir seseriškus mūsų šalių santykius. Tikiu, kad Lietuvos Respublikos Seimo, aukščiausiasis Ukrainos Rados ir Lenkijos Seimo ir Senato asamblėja sustiprins mūsų pozicijas ir mūsų vienybę. O šiandieninis susitikimas su jumis vertinu kaip didžiulį Seimo domėjimąsi tolesnę paramą Ukrainai. Pasirengimą eiti kartu petis petin iki mūsų bendros pergalės. Jūs buvote su mumis nuo pirmosios karo dienos, kai Rusijos kariuomenė atakavo Kyjivą ir jo priemiesčius, pasauliui sustingus nuo šoko, nuo Rusijos agresijos klastingumo, žiaurumo ir masto. Lietuvos Respublikos Seimą ėmėsi veiksmų ir jau vasario 24 dieną priėmė rezoliuciją dėl Rusijos ir Baltarusijos agresijos prieš Ukrainą, o kovo 8 dieną kartu su Estijos ir Latvijos parlamentais patvirtino bendrą Baltijos šalių parlamentų pareiškimą remianti Ukrainos narystę Europos Sąjungoje. Gerbiame, ponė pirmininkė, gerbiame Viktorija, šiandien vėl
Prisimenu jūsų vizitą Kyjive kovo 24 dieną kartu su Latvijos ir Estijos parlamentų vadovais, kai okupacinės kariuomenės artilerija dar buvo per mažą atstumą nuo Kyjivo. Jūs buvote pirmieji parlamentų vadovai atvykę mūsų palaikyti. Jau tada raginote tarptautinę bendruomenę įvesti visišką prekybos embargą Rusijai, padidinti ginklų tiekimą Ukrainai, parengti detalų Ukrainos atstatymo ir pagalbos jos ekonomikai atgaivinti planą. Jūs buvote Bučioje ir Borodenkoje ir tapote tiesioginiais rusų įvykdyto didelio masto mūsų miestų ir kaimų naikinimo, mūsų žmonių genocido liudininkais. Mes Ukrainai labai vertiname jūsų poziciją, gerbiama ponia Viktorija, taip pat Seimo ryštą, ko greičiau patraukti baudžiamojon atsakomybėn Rusijos nusikaltelius. Dėkojame už jūsų paramą, idėjai ir procesui sukurti specialiui tarptautinį tribunolą Rusijos agresijai nusikaltimą. Gegužės 10 dieną Lietuvos Seimas tapo pirmųjų užsienio parlamentų, pripažinusi Rusiją valstybę remiančią teroristinius aktus ir juos vykdančią. Ta pačia rezoliucija Seimas Rusijos federacijos veiksmus Ukraina pripažino Ukrainos žmonių genocidų. Šio laikotarpiu, tai yra nuo vasario 24-osios, Seimas priėmė 10 rezoliucijų palaikančių Ukrainą ir smerkiančių Rusijos veiksmus. Įspūdingas skaičius. Jūsų ryštas yra nuostabus, mėly kolegos. Šios rezoliucijos tapo pavyzdžiui daugeliu kitų parlamentų. Gerbiame ponę pirmininkę, gerbiami Seimo nariai. Dėkoju už jūsų ryštą nesustoti, o priešingai stiprinti paramą Ukrainai. Negali būti nuovargių, kai kovoju už savo laisvę ir ramybę mūsų vaikams ir anukams. Esu dėkingas, kad vyriausybė numatė ir Seimas 2023 metų Lietuvos valstybės biudžeto patvirtino lėšas Ukrainos kariuomenės reikmėms, įskaitant mūsų didvyrių karių mokymo ir medicininės reabilitacijos finansavimą. Rusija ir Ukraina paleido daugiau negu 4000 įvairių raketų. Nemaža jų dalis buvo sąmoningai nukreipta į civilinę ir energetikos infrastruktūrą. Lietuva šiandien yra viena iš šios energetikos infrastruktūros atkūrimo lyderių. Jūs mums aprūpinate transformatoriais, generatoriais ir kitą reikalingą įrangą. Šiandien visus ukrainiečių vienė bendra nacionalinė idėja. Tai užtat mes dėkingi jums už tai. Šiandien visus ukrainiečius vienė bendra nacionalinė idėja laimėti, atstatyti Ukrainą, padaryti ją dar gražesnė šalimi ir Europos Sąjungos nare. Mūsų noras laimėti yra pagristas mūsų istorija, nelengva kaip ir jūsų. Tragiška. Didvyriška istorija sustiprino ukrainiečius ir lietuvius. Esame ne tik stiprus, bet ir nepalaužiami. Noriu, kad visi tai išgirstų, ypač rusai. Mus nepalaušite. O mūsų kariai mūšio lauke savo akimis jau matė, kaip rusai bijo šio nepalaužiamumo. Pamatuoto, ramaus, sąmoningo, darbštuolių nepalaužiamumo. Jie po vasario 24 dienos buvo priversti atitrūkti nuo kasdieninių darbų, kas ėjo, kas mokė vaikus, kas rašė knygas, paėmė į rankas ginklus, kad apgintų savo ir mūsų taikę laisvą ateitį. Vienintelis eilės, kuris buvo Ukrainoje, tai buvo eilės į kariuomenės centrus. Mėly draugai, Ukraina ir Lietuva ėjo ir eis greta. Turime kelis šimtmečius bendros istorijos, ypač didvyriškų kovų už nepriklausomybę ir laisvę. Mūsų tautos kartu nugalėjo Maskvos kariuomenę mūšėje prie Oršos 1514 metais. 91 metų vasario 11 dieną Lietuvos aukščiausioji taryba priėmė konstitucinį įstatymą dėl Lietuvos valstybės. Tai buvo parodytas Lietuvos tvirtas apsisprendimas pasitraukti iš SSRS
ir taip nutraukti savo okupaciją. Įvykiai Lietuvoje tada tapo Sovietų imperijos žlugimo katalizatoriumi. Šiandien bendromis pastangomis turime padaryti galą agresyviam Rusijos imperializmui. Tai pasieksime kartu, laimėjant karą kartu. Nemažiau svarbus uždavinys yra Ukrainos įgauti visą teisę narystę Europos Sąjungai. Stengiamės stiprinti prisidėti prie laisvos demokratinės Europos šalių sandraugos klestėjimo. Mes to link dirbame. Aukščiausioje radoje priimėme Europos integracijos įstatymas, kad laiku pasiektume tuos sėkmės rodiklius, kurios mums pažymėjo Europos bendruomenė. Vaizdžiai tariant, vienoje rankoje laikome ginklą, o kitoje rašiklį. Mes taip pat aktyviai dirbame link mūsų ėjimo į NATO ir labai tikėmės to samito Vilniuje. Mes laimėsime ir pasieksime visus savo tikslus, nes iš kartos į kartą mes mokame kovoti, mokame dirbti. Nes kiekvienas ukrainietis rodo išskirtinį didvyriškumą, nes turime ištikimų draugų. Lietuva tarp jų užima ypatingą vietą. Ačiū, ponė pirmininkė. Ačiū, ponios ir ponai Seimo nariai. Ačiū, bičiuliška Lietuva ir broliški Lietuvos žmonės. Slavą Ukrainai ir slavą Lietuvai. Dėkoju aukščiausiasis rados pirmininkui Ruslanui Stefančiukui už įkvepiančią kalbą, o dabar perduodu pirmininkavimą pirmajam pavaduotojui Jurgiui Razmai. Gerbiami kolegos, tęsėme mūsų posėdį. Dabar minėjimas. Būtent pradedame Lietuvos nepriklausomybės aktų signataro Kazimiero Antanavičiaus 85-ųjų gimimo metinių paminėjimą. Ir pirmiausiai tylos minutę pagerbkime šio signataro atminimą. Kviečiu Lietuvos nepriklausomybės aktų signatarą Albertą Šimėną pasidalinti mintimis apie Lietuvos nepriklausomybės aktų signatarą Kazimierą Antanavičių. Gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos signatarai, Seimo nariai, garbingi svečiai. Po aktualaus ir reikšmingo gerbiamo Ukrainos aukščiausios rados pirmininko Ruslano Stefančiuko pasisakymo, grįžkime prie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo ištakų. Minime nepriklausomybės akto signataro profesorius Kazimiero Antanavičiaus gimimo
85-asias gimimo metinės. Profesorius Kazimieras Antanavičius, turėdamas savo Lietuvos ateities viziją, dėl jos įgyvendinimo nuveikė labai daug. 87 metais Gorbačiovui paskelbus Sovietų Sąjungos pertvarką perestroiką, jis vienas iš nedaugelio Lietuvoje suvokė realiai atsiveriančias galimybes keisti sovietinę komandinę administracinę ūkio valdymo sistemą į vakarų šalyse pasiteisinusią rinkos ekonomiką, o svarbiausia – siekti Lietuvos ūkio savarankiškumo. Dar 1986 metais, tai yra iki perestroikos paskelbimo, profesorius ėmėsi organizuoti taip vadinamus mokslinio ūkio mechanizmo metodologinių problemų seminarus, į kuriuos buvo kviečiami pažangūs ekonomistai, gebantys objektyviai vertinti sovietinės ūkio sistemos trūkumus, jos ribotas galimybes. Pranešimus skaitė ir seminaruose dalyvavo būsimieji nepriklausomybės akto signatarai, akademikas Eduardas Vilkas, Stasys Kropas, Audrius Rudys, Vilius Baldišys, Kęstutis Glaveckas, Vladas Terleckas, seminarų organizatorius profesorius Kazimieras Antanavičius. Yra žinoma, kad tuo metu profesorius kartu su akademiku Eduardu Vilku, akademiku Raimundu Rajacku ir profesoriumi Aleksandru Vasiliausku uždarai diskutavo ir projektavo Lietuvos ekonominį savarankiškumą. 1988 m. pavasarį profesorius ėmėsi telkti komandą Lietuvos savarankiško ūkio koncepcijos ir jos įgyvendinimui reikalingiems teisės aktų projektams parengti. Profesorius į talką kvietėsi visus potencialiai galinčius, idėjų turinčius ir norinčius savo žiniomis prisidėti rengiantis esminiai Lietuvos ūkio sistemos pertvarkai. Antanavičius subūrė laikiną mokslinį kolektyvą, į kurį buvo pakviesti ir aktyviai darbavosi Mokslo akademijos ekonomikos instituto, Vilniaus universiteto, Liaudies ūkio planavimo ekonomikos instituto, kur buvo prie plano komiteto, Vilniaus inžinierinės statybos instituto, Kauno politechnikos instituto, Vilniaus pedagoginio instituto, kitų mokslo ir mokymo įstaigų įvairių žinybų specialistui. Laikinajame mokslinėme kolektyve darbavosi apie 150 asmenų. Pamenu, 89 metų ankstyvą saulėtą pavasario rytą, eidamas į darbą, jau netoli visi rūmų sutikau švytinčių veidų, taip pat institutą skubantį Kazimierą Antanavičių. Profesorius entuziastingai sako man: Albertai, Gorbačiovo paskelbta perestroika Lietuvoje prasideda. Laukia labai dideli rimti darbai. Mesk tu tas paskaitas ir pereik dirbti nuolatinai į Mokslo akademijos institutą. Beje, tau pažįstamas Gediminas Vagdoris jau perėjo iš visi laboratorijos ir darbuojasi šiame institute. Tai kaip? Dar paklausė. Po kokią savaitę tapau Antanavičiaus vadovaujamo ekonomikos instituto ūkio mechanizmo tobulinimo vyresniuoju moksliniu bendradarbiu. Norėčiau dar pridurti, kad pokalbėje paminėtas būsimas signataras Gediminas Vagdoris buvo dešinioji profesoriaus ranka ir todėl visuomet buvo pačiame skyriaus veiklos sukūryje, jo vykdomų darbų epicentre. 89 metais buvo parengta Lietuvos ekonominio savarankiškumo koncepcija. Iki 90 metų kovo 11 dienos profesoriui vadovaujant, laikinas mokslinis kolektyvas parengė 61 naujosios ekonominės socialinės sistemos įstatymų projektus, iš kurių 19 priėmė 90-aisiais metais. Tai nuosavybės pagrindų įstatymas, kurio buvo įteisinta
nusavybės formų įvairovę, vietos savivaldos pagrindų, Lietuvos banko, vyriausybės įstatymas buvo priimtas kovo 22 dieną, taip pat buvo priimti svarbus įmonių bei valstybinių įmonių, kainų, juridinių asmenų pelno mokesčio draudimo, pajamų garantijų įstatymai. Na, visų nevardyti. Taigi, Kazimieras Antanavičius subūrė ekonomistus ir teisininkus, kurie dar iki Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo paskelbimo profesoriui vadovaujant parengė visiškai naują Lietuvos ekonominių įstatymų bazę. Laikino mokslinio kolektyvo nariai rengė teisės aktų projektus, naujai socialiniai ekonominiai sistemai įgyvendinti, vėliau tapo atsakingais Lietuvos valstybės darbuotojais, užėmė vadovų pareigas. Todėl profesorių Antanavičių pagristai galime vadinti nepriklausomos Lietuvos valstybės ekonominės socialinės sistemos pagrindiniu architektu, jos kūrėjų. Kazimieras Antanavičius matė, kad Lietuvos ekonominė socialinė raida po nepriklausomybės atkūrimo prasilenkė su jo turėta vizija ir į tai labai jautriai reagavo. Nepriklausomybės atkūrimo 3 metų jubiliejų skirtame straipsnėje, kaip visuomet būdamas atviras, jis rašė apie Seimą. Štai jau daugiau kaip 2 mėnesiai praėjo po Seimo rinkimų. Nors pozicija virto opozicija, opozicija pozicija, iš esmės pasikeitė tik aktoriai, o pjesės turinys nesikeičia. Kaip anksčiau, taip ir dabar, dėl neproduktyvaus Seimo ir vyriausybės darbo esanti kalta opozicija. Mat trukdo dirbti, pagalius į ratus kaišioje, drįščiau pastebėti, labai jau nekokie tie ratai. Kaip anksčiau, taip ir dabar niekas nesiryšta kirsti suvešėjusio biurokratizmą, riboti komercinių bankų lupikavimą, tvarkyti finansų sistemą. Kaip anksčiau, aukščiausia taryba, taip ir dabar Seimas, 2/3 darbo laiko skiria paties Seimo prezidento politinių intrigų užmezgimo ir tas politinės intrigas narpliojančių komisijų sudarimo klausimams spręsti. O širpės ekonomikos, pramonės, žemės ūkio problemas tarsi egzistuoja šalia mūsų. Joms spręsti laiko vis nepakanka. Kaip ir anksčiau, taip ir dabar, nors lėšų trūkumas švietimui, kultūrai, sveikatos apsaugai, socialinės reikmės visiškai akivaizdus, valstybės biudžeto projektui iš esmės nagrinėti ir koreguoti nėra laiko. Tiesiog niekas nenusteikęs tokiais niekais, kabutėse, užsiimti. Svarbu savus priglausti, svarbu, kad tiems, kas skirsto, pakaktų. Antanavičiaus citatos pabaiga. Kita vertus, profesorius Kazimieras Antanavičius buvo optimistas, kvietė tikėti Lietuvos ateitimi. Baigiantis 95-iesiems metams, gruodžio 23 dieną, prieš šventas kalėdas, Seimo narys Kazimieras Antanavičius kreipėsi į savo rinkėjus kraštiečius žemaičius. O kartu, gal ir dabar, į mus visus, cituoju Antanavičius žodžius, brangus kraštiečiai, vėl prabėgo metai, vėl žiema, vėl nuostabus kalėdų metas, vėl laukimas ir spėliojimas, kokie bus ateinantieji. Kai sugrįžti mintimis atgal, geriau supranti buvusius džiaugsmus ir patirtas nesėkmės, prasmingiau įvertini laimėjimus ir nesėkmės. Šiaip ar taip mums teko didelė laimė. Lietuva po daugelio metų, be didelių sukrėtimų ir kraujo praliejimų, atgavo nepriklausomybę ir tapo laisva. Ar galėjo kas tuo patikėti prieš 10 metų? Prisiminkime 985-uosius. Tada Gorbačiovas atėjo į valdžią.
Įvyko stebuklas, atsiverė durys į pasaulį, Lietuvos vardas nebe istorinė praeitis, o realybė. Ir nuo mūsų pačių, nuo mūsų susiklausimo, nuo tarpusavės santvarkos ir doros, nuo mūsų pastangų ir darbo, nuo mūsų išrinktų valdžių priklauso, kaip skambės Lietuvos vardas pasaulyje, kaip gyvens Lietuvos žmonės, ką mes paliksime savo vaikams ir anūkams. Deja, šiandien mus spaudžia nepritekli ir nedora, šiandieną mes pikti, pavydus, šiandien mes kerštingi ir pernelyg gopšus. Ne taip greit ir ne taip sklandžiai pildosi mūsų taurėje atbudimo laikmečio vizijos. Tačiau gal per gražios buvo mūsų vizijos, per didelės viltis? Ar galėjo, ar gali būti geriau? Nebejodamas galiu atsakyti, taip galėjo ar gali. Tad tikėkime, pasikeis valdžios, ateis pagaliau dori, darbštus ir ištingi žmonės, atgaivins žmonių pasitikėjimą ir viltį. Sutelkia jėgas, įveikia pragaištingas aistras, puoselėdami tarpusavę meilę santarką, įveiksime tą pragaro koridorių ir pradėsime kilti doros meilės gerovės laiptelės. Tegu didžioji kalėdų šventė atgaivina mūsų sielas, o naujieji metai tegu tampa pirmuoju laipteliu ten link, apkabindamas ir paguosdamas visus savo kraštiečius, o gal tautiečius, jūsų Seimo narys, profesorius Kazimieras Antanavičius. Citatos pabaiga. Ačiū Jums už dėmesį. Dėkui signatarui už išsakytus gražius žodžius apie kitą signatarą. Taip, dabar tradiciškai kviečiu į tribūną signataro klubo prezidentę Birutę Valionytę. Gerbiamas Seimo posėdžio pirmininkė, Seimo nariai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai ir visi girdintys. Šiandien minime Kazimiero Antanavičiaus jubiliejų, jam būtų sukakę 85. Po iš tikro tokios, sakyčiau, geros prisiminimų kalbos signataro Alberto Šimėno apie profesorių Kazimierą Antanavičių, norėčiau pasakyti savo prisiminimus trumpai. Mano akise profesorius buvo žmogus, kuris neieško kišenėje žodžio. Jis kalbėdavo tai, ką supranta, ir kalbėdavo nemažai. Bet Kazimieras Antanavičius buvo puikiai įvaldęs žodį. Jis rašė eilės, jis labai dažnai aukščiausios tarybos tribūnoje išsakydavo savo mintis eiliuotą formą. Jis atsakydavo į kiekvieną rinkėjo laišką ir pas jį būdavo didžiausios krūvos. Profesorius buvo be galo šiltas žmogus. Jis buvo šeimos žmogus. Ir jis su savo kolegomis visuomet bendravo šiltai. Manau, kad jis ir akmens užantyje nenešiojo. Iš tikro tai buvo valstybininkas, kuris matė Lietuvą gražią, stiprią, ekonomiškai išsivysčiusią ir visiškai pasikeitusią po kovo 11-osios. Tai tokį aš prisimenu Kazimierą Antanavičių. Ir jo bene šiandieną atsiminimas yra iš tikrųjų įamžintas mokslo įstaigoje, bet labiausiai man prisiminimą apie jį paliko jo gimtojoje Šilutėje, nes jo gimtinės neliko, šiandieną numeliruotas plynas laukas, bet stovi pastatyta autobusų statelė su suoliku, užrašu ir prisiminimo lentele. Ir kada ją skaitai į tą pusę, vidury plyno lauko matai kryžių ir klevą. Ten jo tėviškė. Tai tipiškas, jautrus, simboliškas, lietuviškas Kazimiero Antanavičiaus prisiminimo įamžinimas. Kada sustoji, išlipi
ir tu iš karto pažvelgi į tą klevą. Ir tu prisimeni signatarą, atkūrusi Lietuvos valstybę ir gana aktyviai dalyvavusi šiame procese. Na, o šiandieną su mumis yra Rasa. Jo duktė užauginasi du puikius sūnus. Ir mėla Rasa, mes jums norim, Lietuvos nepriklausomybės akto signataras, klubas, padovanoti šios dienos prisiminimui Rūtos Ničajienės Laisvės vėją, kuri taip pačios tėvelis mėgo ir mylėjo ir siekė jo. Ačiū tau. Dėkoju Birutei Valiunytei, signataro Kazimiero Antanavičiaus artimiesiems, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarams, čia buvusiems svečių tribūnoje ir visiems dalyvavusiems šiame minėjime ir skelbiu minėjimą baigtą. Tai dabar prie mūsų darbotvarkės einam, tai trečiasis klausimas, darbotvarkės tvirtinimas. Asta Kubilienė, nuo šoninių mikrofonų. Ačiū posėdžio pirmininkė. Norėtume iš darbotvarkės išimti 14P2225 antrą redakciją, kad galėtume įdėti pataisą, nes iš tikrųjų čia yra probleminė vieta. Kalbu apie tą vietą, kada bylos perdodamos kitiems teismams. Šita vieta iš esmės atveria kelią tokiom situacijom. Tai ačiū kolegė, aš kaip suprantu, pats autorius. Aš noriu argumentą pasakyti. Aš jaučiu, kad pats autorius to paties paprašys ir nebereikės jokių argumentų. Ačiū. Tai Stasys Šedbaras. Taip, kolegos, generalinė prokuratūra nori dar padiskutuoti su teismų bendruomenė. Penktadienį mes darom tokį pasitarimą, tai siūlyčiau kitą savaitę priiminėti šį įstatymą, jeigu reikės pasikoreguosim. Tai, manau, bendrų sutarimų galim išbraukti darbotvarkės punktą 1.7. Tai čia siūlymai sutapo. Algirdas Sysas. Ačiū gerbiamas pirmininkė. Tai aš noriu atkreipti dėmesį dėl neįgaliųjų socialinės integracijos. Yra numatyta 15 minučių. Jau užsirašė 9 žmonės kalbėti diskusijose. Tai galbūt nukelkim į kitą posėdį, nes ir šitas posėdis ir taip iki 8. Arba tada ilginkit laiką. Nu negali įstatymas, kuris, taip sakant, pastato nuo galvos ant ko, ar nuo kojo ant galvos visą sistemą, jam skirti 15 minučių. Pastaba teisinga, bet štai mes laiko sutaupėm, išbraukėm baudžiamojo kodekso, proceso kodekso projektą. Gal, gerbiamas Algirdai, pradžiai fiksuokim pusvalandį tam svarstymui ir jeigu reiks ir pridėsim daugiau užmų. Tai kiek jūs siūlot skirti laiko? Gerai, fiksuojam valandą, bet neatidėliokim svarbių. Na, aš manau, kad valandos netruksim, bet kad čia nebūtų siūlymų išbraukti, tai aš geriau sakyčiau, fiksuokim valandą, svarbi reforma. Yra nesutinkančių, gerai, balsuosim ar palikti kaip yra, ar valandą skirti. Taip, prašau. Balsuosim po to. Dabar išklausom visus pasiūlymus. Gerbiamas Bičiūnas, taip. Tai dėkui, gerbiamas pirmininkaujantį, mano pasiūlymas bus dėl vedimo tvarkos. Tai aš jums siūlau nebūti čia telepatų ir nenutraukinėti Seimo narių kolegų, kai jie kalba nuo šoninio mikrofono, kai tuo tarpu kiti gali rėkauti iš šono ir jis nieko nesako. Ačiū. Tai tikrai stengsius išvengti tokių momentų. Linas Kukuraitis. Dėkui, aš irgi esu už tai, kad pratęs diskusijos laiką.
Gal pusvalandį, nežinau, čia jau jums pirmininkė spręs, kaip siūlyt, bet dabar, ką aš norėčiau pasiūlyti, tai tą sveikatos tarybos ataskaitą. Gal mes ją galim dėti į pabaigą mūsų antro posėdžio, nes jisai užima valandą, kai tuo tarpu visi balsavimai keliasi į dienos pabaigą. Tai čia, man atrodo, būtų visiškai racionalu, kai tokia apkrauta darbotvarkė. Prašau. Ne, gerbiamas kolega, sveikatos tarybos pranešimo mes tikrai niekur negalim nukelinėti. Yra sukviesta daug svečių, čia bus pilnos tribūnos ir jie žino konkretų laiką. Tikrai jiem būtų sudėtinga prisitaikyti prie mūsų pakeitimų. Jūs vėl komentuojate, jūs neturite teisės komentuoti. Na, aš paaiškinu situaciją. Jeigu jūs reikalaujat balsuoti, aš tik paaiškinau aplinkybės, kad bus daug nepatogumų su kvistiems žmonėms. Gerai, tai yra keletas siūlymų, tai dėl jų balsuosim. Galim balsuoti. Kazimieras Starkevičius, kas dar? Aš galvoju tikrai, mano siūlymas tikrai sutaupys laiko. Siūlau išbraukti elektros energetikos įstatymo čia šios įstatymus, kurie yra, nes dėl procedūrinių dalykų. Ir ketvirtadienį svarstyti. Visą trijų projektų paketą. Taip, taip. Galim bendrų sutarimų? Gerai, Antanas Matulas dar. Gerbiami kolegos, šiandien iš esmės yra sveikatos diena parlamente, nes Nacionalinės sveikatos taryba profesorius Sutkus skaitys metinį pranešimą 14 valandą apie šalies gyventojų demografinę situaciją, sergamumo tendencijas. Tai būtų labai negarbinga, negražu, tiesiog absurdas, jeigu mes nukeltumėm šitą svarbų pranešimą į pabaigą. Aš tikrai prašau palikti jį, svečiai sukviesti. O dabar prie šitos salės pirmame aukšte prie restorano vyksta pirmos pagalbos mokymai. Žinot, kelis atvejus buvo prašyti, kaip ištikus klinikiniai mirčiai žmonės šalia stovintis net nežinojo, ką daryti. Tai labai prašau rasti laiką ir kanceliarius darbuotojams, ir jums pasimokinti ir analogiškai tą procesą pravesti, tokius kursus pravesti visose ministerijose, įstaigose, bendruomenėse, savivaldybėse. Tik taip reikia pradėti, nes nesvarbu, kad greitoji atvažiuos greitai už 10 ar 15 minučių, bet jeigu iki tol niekas nieko nedarys, tai visada išgelbėti žmogaus bus neįmanoma. Tai nepatingėkite, eidami iš valgyklos arba tarp balsavimų naikit ir pasinaudokit tą paslaugą, išmokit elementariausių gaivinimų dalykų. Ačiū labai. Buvau gavęs pastabą, kad nenutraukinėti kalbančių, tai stengsiuos to laikytis. Tai dabar siūlymai. Čia buvo dėl trukmės svarstant neįgaliųjų paketą. Gerbiamas Algirdai, gal aš galėčiau teikti 45 minučių trukmės siūlymą, nes čia buvo vairių ir pusvalandžių, ir valandos. Tai kas pritartų, kad būtų skirta 45 minutės neįgaliųjų reformos projektų svarstymui? Balsavo 105, už 57, prieš 25 susilaikė 23, tai skirsim 45 minutės, kaip ir sutarėm ir kaip buvo dabar balsuota. Dabar aš prašyčiau gerbiamo Lino Kukuraičio sukonkretinti siūlymą, jeigu jį teikėt frakcijos vardu ir tada balsuosim. Tai pasakykit tiksliai, ką jūs siūlot. Siūlom sveikatos tarybos ataskaitą perkelti į dienos pabaigą frakcijos vardu. Supratom. Gerai, balsuojam dėl siūlymo sveikatos tarybos metinį pranešimą perkelti į darbotvarkės pabaigą.
Balsavo 101, už 12, prieš 49, susilaikė 40. Na, šis siūlymas nesulaukė palaikymo. Dabar dar pastebėsiu, kad yra keletas projektų, konkrečiai rezervinis 3, 4 ir 225, kurių nėra sesijos darbų programoje, tai fiksuojam, kad pritariam, jog jie būtų mūsų darbo atvarkėje bendrų sutarimų. Ir tada, atrodo, visi siūlymai buvo paminėti. Ar galim bendrų sutarimų tvirtinti darbo atvarkę? Girdžiu siūlymą balsuoti, tai balsuojam už darbo atvarkės projektą. Balsavo 107, už 91, prieš nėra, susilaikė 16. Darbotvarkė patvirtina. Tai pradedam svarstyti ketvirtąjį darbotvarkės klausimą. Projektas 14P2293 Seimo nutarimo dėl 2022 metų Laisvės premijos paskirimo Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskijui projektas pateikimas. Kviečiama Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Bet dar nuo šoninių mikrofonų prieš tai. Prašau. Dėkuoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Gerbiami kolegos, mus pasiekė liūdna žinia. Šįryt po sunkios ligos mirė buvęs Lietuvos premjeras Adolfas Šleževičius. Aš kviečiu jo atminimą pagerbti tylos minutę. Dėkuoju. Ačiū. Tai dabar kviečiu Seimo pirmininkę į tribūną pateikti paminėtą nutarimų projektą. Dėkuoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos. Vadovaudamasi Lietuvos Respublikos Laisvės premijos įstatymo antruoju straipsniu ir atsižvelgdama į Laisvės premijų komisijos 2022 metų lapkričio 14 dienos sprendimą, teikiu Jums svarstyti Seimo nutarimo dėl 2022 metų Laisvės premijos skirimo Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskijui projektą. Šiandien Ukraina yra europietiška demokratinė valstybė, priversta kovoti už savo teritorijos, kultūros ir žmonių išlikimą, o taip pat ir už mūsų visų laisvę. Apie tai šiandieną iš šios tribūnos visai neseniai labai gražiai pasisakė aukščiausiosios rados pirmininkas Ruslan Stefančiuk. Todėl Laisvės premijos komisija šių metų Laisvės premiją siūlo skirti Ukrainos prezidentui už jo ir visos ukrainiečių tautos nuopelnus kovoje dėl nepriklausomybės, laisvės bei demokratijos Rusijos karinės agresijos akivaizdoje. Būdamas Ukrainos prezidentu, jis yra šios kovos už laisvę prieš akiją, savo asmeninę lyderystę ir savo pavyzdžių įkvėpęs milijonų žmonių tiek Ukrainoje, tiek ir už jos ribų. Ukrainos žmonės priešinasi, nepasiduoda ir yra sutelkti prieš Putino režimo nusikalstamą veikimą. Kviečiu pritarti šiam nutarimo projektui 2022 metų Laisvės premiją Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskijui jums pritarus būtų numatoma teikti Laisvės gynėjų dieną 2023 metų sausio 13. Dėkuoju už dėmesį. Dėkui. Klausti, jūsų niekas neužsirašė. Po pateikimo dėl motyvų kalbėti taip pat niekas neužsirašė. Galim po pateikimo bendrų sutarimų gal pritarti? Girdžiu visuotinį pritarimą. Kaip suprantu, yra Seimo pirmininkės teikimas priimti šį nutarimą ypatingos skubos tvarka šiandien iš karto. Tai galim dėl to irgi sutarti. Pritariam bendrų sutarimų. Tuomet būtų pereinama į svarstymo stadiją. Taip, žiūrim.
ar yra užsirašysiu diskusijai, nėra. Dėl motyvų svarstymo stadijoje. Niekas taip pat neužsirašė. Tai dabar pereiname į priėmimo stadiją. Yra užsirašysiu kalbėti dėl priėmimo. Pirmoji pasisakys Vilija Aleknaitė Abramikienė už. Ačiū, pirmininkė. Būtų keista, jeigu laisvės premija nebūtų įteikta žmogui, politikui, lyderiui, kuris pats jau yra tapęs laisvės ir kovos už laisvę simboliu. Ir tegul būna ši mūsų premija ženklas tiems Europos lyderiams ir politikams, kurie teikia labai keistus pasiūlymus. Neminėsiu jų pavardžių, bet jeigu galima šiuo metu siūlyti suteikti Rusijai agresoriai saugumo garantijas, tai tikrai kažkas ne visai taip yra šių lyderių mąstyme. O Volodymyras Zelenskis yra šių laikų Dovydas. Jeigu prisiminsime Senojo testamento istoriją iš Samuelio knygos, paskaitykime ją. Pats jauniausias sūnus, pakviestas nuo avių bandos, iš kurio šaipėsi milžinas Galijotas, kuris vis dėlto būdamas jaunas, nedidelio ūgio, išjuoktas savo priešininko, sugebėjo paprastą svaidiklę jį paguldyti. Tai yra labai teisingas simbolis, mastant apie Volodymyro Zelenskio kelio į politiką, apie tai, kaip jį buvo žiūrima ir kuo jis tapo šiandien. Šis aktorius, šis linksmas nuo širdų žmogus šiandien tapo dvasios milžinu. Ir Dieve duok, kad jo kova prieš Galijotą taptų laiminga, pergalinga ir atneštų laisvę ne tik jo tautai, bet ir visai Europai. Ačiū. Toliau už pasisako Giedrius Surplys. Gerbiamieji kolegos, laisvės premija kasmet yra tapusi Lietuvos apmąstymo, kas yra laisvė istorijoje, kas yra laisvė šiandieną diena ir fenomenu. Ir tikrai prezidentas Zelenskis nusipelno tos premijos, turbūt negalėjome šiais metais rasti geresnio kandidato, nes savo talentu, savo jautrumu jisai tą žiaurų 21 amžiaus karą pavertė kiekvieno pasaulio gyventojo karu, privertė pajusti širdimi, kas tai yra karas šiame amžyje. Prezidentas Zelenskis Ukrainą pavertė daugelio pasaulio žmonių dvasios tėvynę. Pati Ukraina daro daugelį pasaulio žmonių geresniais, jautresniais, dosnesniais. Ir tai yra būtent tai, kaip šiais laikais reikia suprasti laisvę. Turime nominantą, kuris yra aktuali asmenybė ir tai dar kartą aktualizuoja tą būtinybę už laisvę kovoti, už ją dėl jos budėti dabar, ne praeityje, ne istorijos vadovėliuose, bet dabar. Ir labai norisi tikėti, kad ta laisvės premija, tas įprasminimas laisvėj, kurį mes lietuviai esame sukūrę, jinai taps ir mūsų tautą vienijančių veiksnių, nes laisvėj tautos vienybė bendrai yra labai svarbi. Taigi pritariu šiam pasiūlymui ir tikiuosi, kad mes vieningai už jį nubalsuosime. Ačiū. Dėkui. Vytautas Mitalas taip pat pasisako už. Gerbiamieji kolegos, iš tikrųjų daug žodžių yra pasakyta, bet man atrodo, kad labai svarbu įvertinti šį Seimo sprendimą. Mums visi turbūt prisimename tas pirmasias karo dienas, pirmasias karo valandas, kur Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio lyderystė buvo labai aiški, labai asmeniška ir labai įkvepianti ir mus, ir kitus, ir nebejoju pačią Ukrainą, kovoti, demonstruoti ištikimybę savo idealams ir gintis nuo tos brutalios atakos. Man atrodo, kad šį apdovanojimą
mes turime vertinti ne tik tai kaip atkreipimą dėmesio dar kartelį į Ukrainą ir į Rusijos karą prieš Ukrainą, bet kaip ir įsipareigojimą savo. Įsipareigojimą savo ir įsipareigojimą savo prieš kitus taip pat, prieš tuos žmonės, kurie yra Lietuvoje ir prieš tuos žmonės, kurie yra Europoje ir visame pasaulyje, nes dabar mes taip pat esame dar daugiau atsakingi už laisvę ir demokratiją ne tik tai savo šalyje, bet ir na, šiame regione, šiuo metu, šioje Europoje ir šiame pasaulyje. Ir iš tikrųjų suteikdami dėmesį, išryškindami tikruosius kovotojus už laisvę, šitą atsakomybę mes nešame ir aš tikiuosi, kad mum tų jėgų nepristiks. Ačiū labai. Ir paskutinė už projektą pasisako Dovilė Šakalienė. Mes pernelyg dažnai apdovanojame kovotojus už laisvę praėjus daugelį metų po tos kovos, dažnai, kai jų net nebėra su mumis. Ir todėl ši premija, šis apdovanojimas, man atrodo, yra vienas iš tų retų labai savalaikių ir labai svarbių, nes šita kova vyksta dabar. Ir kova už laisvę, jinai dažniausiai nėra lengva, graži, patogi, tikriausiai niekada nebūna. Ir skausmas, kraujas, purvas, šaltis yra tai, kas ją lydi kiekvieną dieną. Todėl daug kam jinai yra nepatogi, todėl daug kas dėl to pavargsta. Ir todėl dar daug kartų stipresnė yra Ukrainos kova už savo laisvę ir ateinanti pergalė ir prezidento Volodymyro Zelenskio vaidmuo, sugebant neleisti mums pavargti, sugebant suvienyti mus visus. Aš net nežinau, ar kada nors iš viso buvo šitaip suvienita visa Europa, visas vakarų pasaulis, visas civilizuotas demokratinis pasaulis. Nes šiandien mes turime beprecedentę situaciją, kai visa Europos Sąjunga, visas Šiaurės aljansas vienu balsu kalba apie tai, kad Ukraina turi laimėti, kai mes sugebėjome padėti į šalį daugybę savo vidinių ginčių ir kovų. Ir prezidentas Volodymyras Zelenskis ne tik Ukrainos laisvės premiją gauna. Iš tikrųjų, jisai gauna tą įvertinimą už tai, kad sugebėjo mūsų visam demokratiniam pasauliui priminti, kad kova už laisvę vyksta kiekvieną dieną. Ją išduoti labai lengva ir kaina būtų nepakeliama. Ačiū. Dabar dėl šio projekto nedidelį pauzę balsuosim nustatytame intervale. Labai greit dar keletas trumpų projektų. Tai pirmiausiai planuojamos ūkinės veiklos poveikio aplinkai vertinimo įstatymo, kai kurių straipsnių ir priedų pakeitimo įstatymo projektas, priėmimas, darbotvarkės punktas 1.5, projektų numeris 14P2248, trečias variantas. Vienas straipsnis, nėra būtinybės kviesti į tribūną komiteto atstovą, nes jokių pastabų nėra gauta. Galima iš karto pasisakyti dėl viso projekto ir matau, kad Romualdas Vaitkus nori pasisakyti už. Dėkuoju, pasidžiūrėjau pirmininkė. Kolegos, po proveržio paketo atsirado prievolė atlikti poveikio aplinkoje vertinimai, kai planuojama statyti 7 ar daugiau vėjo elektrinių, kuomet atstumas yra 5 km arba mažesnis. Todėl nustatytoje teritorijoje, jau esant keliom elektrinėm ir planuojant kitas, pasiekus sumenį 7 elektrinių dydį privaloma atlikti poveikio aplinkai vertinimą. Šio įstatymo pakeitimo taikymo išimtis leistų fiziniam ir juridiniam asmenim iki šių metų Liepos 7 dienos pasirašiusiems ketinimo protokolą gauti statybą leidžiantį dokumentą pagal iki šių metų Liepos 7 dienos galiojusi planuojamas ūkinės veiklos poveikio aplinkai vertinimo įstatymo nuostatas. Tai yra, jom nebūtų taikomas naujai įtvirtinimas sumavimo principas ir nepažeidžiami vartotojų teisėti lūkesčiai.
Priemus projektą nebūtų stabdomi projektai, kurių planavimas buvo pradėtas iki teisinio reguliavimo pasikeitimo, tai yra iki proveržio paketo priėmimo Liepos 7 dieną. Lietuvai siekiant energetinės nepriklausomybės būtų užtikrinamas ypač strategiškai svarbių atsinaujinančių išteklių energijos gamybos projektų įgyvendinimas. Taip kad visus kolegos kviečiu palaikyti šį įstatymo projektą. Dėkui, daugiau niekas neužsirašė. Balsuosim labai greit dėl šio projektų, kaip ir dėl kitų. Už keleto minučių. 1.6 darbo atvarkės punktas, 14P2236 antras variantas, specialiųjų žemės naudojimo sąlygų įstatymo, 2 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas, priėmimas. Čia jau teks kviesti į tribūną Kasparą Domaitį dėl Teisės departamento pastabų. Gautų ir paminėjimo, kokia buvo komiteto pozicija dėl jų. Tai pirmajam straipsniui buvo Teisės departamento pastaba. Kokia komiteto pozicija? Komitetas pritarė. Taip, ir yra komiteto parengti atitinkamai. Pritarė bendru sutarimu. Papildymai, taip, tai galim pirmą straipsnį su Teisės departamento pastaba priimti. Priimam bendrų sutarimų. Antrasis straipsnis, taip pat čia buvo Teisės departamento pastaba. Komiteto nuomonė pritarė ir bendrų sutarimų ir pasiūlė išdėstymą atitinkamą. Taip, tai siūlau taip pat pritarti antrajam straipsniui bendrų sutarimų su Teisės departamento pastaba, pritarėm. Ir trečiasis straipsnis. Irgi pritarė bendrų sutarimų, bei pasiūlė kaip išdėstyti. Taip, čia buvo 2 Teisės departamento pastabos, komitetas abiem pritarė. Tai priimam trečią straipsnį su priimtom Teisės departamento pastabom, ačiū. Dabar motyvai dėl viso projekto, Rita Tamašūnienė už. Nematau šiuo metu posėdžių salėje. Rita Tamašūnienė galėtų pasisakyti dėl motyvų, jeigu nebesikalbėtų kitais klausimais su kolegu. Ačiū pirmininkaujantį. Iš tiesų verta pritarti šiam įstatymo projektui, todėl kad sustabdoma viena įdinga procedūra, kuria pasinaudojo Vilniaus paukštynas, konkrečiai Vilniaus rajone, ir neva per klaidos atitaisymą dabar žmonėms be suderinimo su visuomenė, be atlikimo tiek visuomenės sveikatai poveikio, tiek aplinkos poveikio vertinimo įrašomi į nekilnojamo turto kadastro apribojami į sanitarinės zonos. Tai tokia nuostata galiojusi iki sausio pirmos dienos jau buvo aptarta ir aplinkos apsaugos komitete ir komitetas ėmėsi iniciatyvos patobulinti įstatymo projektus, kad tokių situacijų neatsirastų. Nes taip pat įvertino, kad ir kitų taršią ūkinę veiklą vykdančių objektų Lietuvoje yra daug daugiau ir toks nesuderintas, maksimalus sanitarinių zonų nustatymas iš tiesų paveikia visus gyventojus. Tai šio įstatymu taisomas tas terminas ir atidedamas 2 metam civilizuotas poreikio, tikrojo poreikio sanitariniam zonom įvertinimas ir jų nustatymas. Todėl palaikau šį įstatymą ir tikrai laukiame iš aplikos komiteto kitų iniciatyvų, kurios šio įstatymo nuostatas papildys ir tikrai visuomeniai nuims tas įtampas, kurios kils ne tik Vilniaus rajone, bet ir kitose Lietuvos vietose, kaip parodė komitete atliktos parlamentinės kontrolės rezultatai. Ministras Simonas Gentvilas taip pat pageidauja pasisakyti už. Gerbiamieji, prieš 3 metus mes priėmėm tokį įstatymą, kuris sunkiai vadinasi specialiųjų žemės naudojimo sąlygų įstatymas. Liaudiškai galima jį pavadinti
pagarbos nuosavybei įstatymas, nes iš ministrų stalčių ir po tušinukais nustatomų draudimų viskas įkeliama nuosavybės ribojimas į įstatymą. Ir įstatymė prieš 3 metus nugulė įvairiausios nuostatos, kaip ir kas nuosavybę riboja. Ir buvo pasakyta, kad per 3 metus tie, kurie turite savo apsaugines juostas, privalote susiregistruoti. Dabar daug valstybės institucijų to nepadarė. Ir tai yra labai blogai. Ir tai yra labai blogai, bet kitas blogas faktas yra, kad dauguma valstybės institucijų, pradedant kelių direkcija, šilumos ūkiais, vandentiekininkais, turi per dideles aplinkos apsaugos juostas. Todėl 100 000 Lietuvos gyventojų per šiuos ir ateinančius metus gaus savo sklypų ribojimus, kurie bus tragiški. Vienmandatininkai, sukluskite iš tikrųjų, kad pavyzdžiui, kelių direkcija išsiuntinės jum, kad kelio apsaugos juosta yra 10 metrų. Gintautas Kindurys pateikė gerą pasiūlymą sprendžiant šitą problemą, kad miestuose, miesteliuose kelio apsaugos juosta turi būti ne 10 metrų, o kaip 3 metrai. Šilumininkai jau suprato, kad jie neturi riboti ties 5 metrais apsaugos juostas, bet susimažinti iki 2. Vandentvarkininkai jau suprato, kad 2,5 metro aplink kiekvieną vandentiekio vamzdį yra stipriai per daug. Nes kai valstybėje suklos visas apsaugos zonas ant jūsų sklypų, suprasite, kad šitoj valstybėje nieko nebegalima statyti. Tai turėjo būti padaryta prieš 10 metus klojant infrastruktūrą ir sužymėto šitos apsaugos juostos. Tai kas dabar faktiškai vyksta per šituos metus, tai kad klosis ir klosis apsaugos juostos ir žmonės ateis į Seimą sakyti, o kodėl mano nuosavybė taip ribojama. Todėl aš apeliuoju į visas nuo kelių direkcijos, šilumininkų, energetikų, vandentiekininkų ir kitų institucijų peržiūrėti savo aplinkos juostas ir sugrįžti su įstatymo pataisomis. Nes žmonės ateis desperatiškai sakyti, kad nusavinote mūsų nuosavybę viešo intereso vardu. Tai bet kviečiu šitą įstatymą palaikyti. Dėkui, motyvai išsakyti. Labai greit balsuosim. Ir liko šioje dalyje dar vienas visiškai formalus projektas, kurį jau neprieštaraujant aš pateiksiu čia iš pirmininkaujančio vietos. Tai yra nutarimo projektas dėl Lietuvos Respublikos Seimo delegacijų pirmininkų ir jų pavaduotojų patvirtinimo. Sakau, kad tai visiškai formalus projektas, nes jame yra tik tai teisingai parašoma Seimo narės Evelinos Dobrovolskos pavardė ir taip pat vietoj Laimos Liucijos Andrikienės Seimo delegacijos Lietuvos Respublikos Seimo, Lenkijos Respublikos Seimo ir Seimo Ukrainos aukščiausios rados narių asamblėjos pirmininko pavaduotojo pareigose įrašoma naujojo užsienio reikalų komiteto pirmininko Žygimanto Pavilionio pavardė. Čia yra pareigos, kaip sakant, suderintos su kitom pareigom. Ir nėra galimybės svarstyti kokias nors kitas kandidatūras. Tai po pateikimo klausimų nėra. Motyvams taip pat niekas neusirašė, pritariam bendru sutarimu. Svarstymas, niekas nepageidauja kalbėti, priėmimas, niekas neusirašė pasisakyti, tai galbūt nuo šio projekto ir pradėsim balsavimus, jis kaip tik yra mūsų ekrane. Tada pirmiausiai paminėsiu, kad yra 2 straipsniai, iš karto apsisprendžiam dėl abiejų straipsnių ir balsuosim dėl viso projekto. Priėmimas. Balsavo
113, už 104, susilaikė 9. Nutarimas priimtas. Dabar grįšime į darbo atvarkės pradžią ir balsuosim dėl projekto 14P2293 Seimo nutarimo dėl 22 metų laisvės premijos paskirimo Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskijui projekto. Priėmimas. Balsavo 113, už 113, prieš nėra, susilaikiusių nėra. Manau, galim šį nutarimo projektą priimtą vienbalsiai ir plojimais palydėti. Nutarimas priimtas. Julius Sabatauskas dėl vedimo tvarkos. Ačiū, čia replika tiesiog. Prašom skaityti mano balsą už, nes nesuveikia. Gerai, pridedam Juliaus Sabatausko balsą už ką tik balsuotą nutarimo projektą. Kitas projektas, tai 14P2248 trečias variantas, planuojamos ūkinės veiklos poveikio aplinkai vertinimo įstatymo, kai kurių straipsnių ir priedų pakeitimo įstatymo projektas, priėmimas. Balsavo 117, už 116, prieš nėra, susilaikė vienas, įstatymas priimtas. Kitas įstatymo projektas, 14P2362 antras variantas, specialiųjų žemės naudojimų sąlygų įstatymo, 110 ir 141 straipsnių pakeitimų įstatymo projektas, priėmimas. Tai balsavo 115, už 115, prieš susilaikiusių nėra, įstatymas priimtas. Viktoras Fiodorovas dėl vedimo tvarkos. Dėkui, posėdžio pirmininkė. 1-4 darbotvarkės klausime, kadangi žiūriu, kad mano tikrai registracija yra, tai irgi balsą užskaitykite už protokolą. Ačiū. Gerai, protokolui užskaityti. Tai dabar matau, kad šiek tiek sutaupėm laiko iki kito darbo atvarkiai nurodyto klausimo. Gal neprieštarausit, kad aš suteiksiu galimybę pateikti vieną popietinės darbo atvarkės klausimą, kadangi ministrė Monika Navickienė nelengvai galėtų nustatytų laikų tai padaryti. Tai galėtų būti pateikimas projekto 14P2302 oficialios statistikos įstatymo pakeitimo įstatymo, pirmo straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Tai kviečiu į tribūną Moniką Navickienę. Ačiū labai, gerbiamas pirmininkaujantis ir gerbiamieji kolegos, kad sutikote suteikti galimybę pateikti oficialiosios statistikos įstatymo numeris 1270 pakeitimo įstatymo projektą. Situacija yra gana paprasta.
Europos tarybai priėmus sprendimą dėl laikinosios apsaugos suteikimo nuo karo veiksmų Ukrainoje bėgantiems ukrainiečiams, atsirado būtinybė rasti technologinius sprendimus reikalingus valdyti susidariusią situaciją. Vienas iš svarbiausių tikslų yra efektyviai koordinuoti paramos teikimą 10 000 nuo karo bėgančių karo pabėgėlių, sutelkti reikiamą socialinę paramą ir atsižvelgiant į tai yra rastas technologinis sprendimas, kuris leidžia savivaldybėms operatyviau paskirti jiems priklausančią socialinę paramą, skirtingoms organizacijoms fiksuoti konkrečiam asmeniui jau teikiamą paramą, kad parama nesidubliuotų, pavyzdžiui, pakeitus gyvenamosios vietos savivaldybę, ar kad parama nebūtų mokama palikus mūsų valstybę. Išbandytos ir tikrai esame toli valstybėje pažengę su technologiniais sprendimais ir džiaugiuosi, kad Lietuvos statistikos departamento tiek technologinės galimybės, tiek darbuotojų kompetencijos ir patirtis parodė, kad statistikos departamento valdomoje techninėje platformoje yra įmanoma per itin trumpą laikotarpį sujungti skirtingus duomenis iš skirtingų informacinių sistemų ir registrų ir sukurti reikalingą elektroninį įrankį per kelias savaitės ar mėnesius, kai įprastais būdais tokio įrankio kūrimas būtų pareikalavęs 12 arba 24 mėnesius. Tai yra milžiniška vertė valstybei ir visuomeniai, kai paslauga gali būti skaitmenizuota labai greitai. Reiškia, kad nauda gyventojams ir automatizavimas institucijoms gali būti sukurtas per itin trumpą laikotarpį. Tačiau nuo 23 metų sausio 1 dienos įsigaliosiančioje oficialios statistikos ir valstybės duomenų valdysenos įstatymo redakcijoje toks valstybės duomenų valdysenos technologinės platformos panaudojimo būdas nebuvo numatytas. Išbandžius aptartą valstybės duomenų valdysenos technologinės platformos panaudojimo būdą, atsirado akivaizdus poreikis įteisinti naują platformos panaudojimo būdą, kad jo privalumais galėtų pasinaudoti tiek socialinės apsaugos, tiek ir kitos institucijos, ypač kylant grėsmei ar susidarius netipiniams situacijoms ir skirtiniams situacijoms, išimtinai valstybės ir savivaldybių institucijų ir įstaigų, taip pat valstybės ir savivaldybės įmonių ir viešųjų įstaigų, kurių savininkė arba dalininkė yra valstybė ar savivaldybė, įstatymuose ar kitose teisės aktuose nustatytų uždavinių, taip pat ir kitų subjektų jiems įgyvendinant visuomenės interesams svarbių uždavinių įgyvendinimą. Tai siūlome techninę platformą teisiškai atskirti nuo valstybės duomenų valdysenos ir siūlomų reglamentavimų oficialiosios statistikos ir valstybės duomenų valdymo tikslai išliktų nepakitę, o būtų leista valstybės duomenų valdymo techninę platformą naudoti kitų institucijų uždaviniams spręsti pagal atitinkamus institucijų informacinių sistemų nuostatus. Tai siūlyčiau pritarti ir pradėti diskusiją šio klausimu. Jūsų paklausti nori 3 Seimo nariai. Pirmoji klausia Laima Nagienė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiama ministrė. Tai dabar man tik tai tvarka išlieka taip ta pati, kaip ir būdavo. Savivaldybės turėdavo irgi prieigas, taip ir buvo. Tai dabar kas bus valstybės duomenimis? Jūs išbraukėte ten vieną iš paskutinių punktų. Valstybės duomenų valdymo platformoje tvarkomi duomenys laikomi valstybės duomenimis. Juos visiškai išbraukėte. Tai kaip tą suprasti, taip, paaiškinkite, prašau, taip, ačiū. Čia yra būtent tas atskyrimas pačios platformos nuo visos informacinės sistemos. Ir kad būtų galima tą platformą naudoti įmanomai greičiau, subendrinant tam tikras reikalingas duomenų sistemas, nes platforma pati tą gali suteikti galimybę padaryti. Toliau klausia Gintautas Paluckas. Ačiū, gerbiamas pirmininkaujantie. Tai, gerbiamas ministrė, aš suprantu argumentaciją ir poreikį, tai yra šito įstatymo pataisos, bet čia yra toks, kaip sakyti, greitukas. Nu, ne jūs matyt turėtumėt nešti šio įstatymo pataisas, bet tai turėtų kita ministerija, kuri yra atsakinga už konsoliduotą informacinių išteklių valdymą ir duomenų, sakykime, valdymo platformų teisinį reguliavimą. Nes dabar, aš suprantu, sprendžiate vieną savo problemą, tai yra socialinės paramos skirstimo ir panašiai tą, ką jūs pasakėt. Bet tai yra išėmimas iš egzistuojančios tvarkos vieno iš fragmentų. Tai, nežinau, svarstant vyriausybei,
Ar nebuvo iškelta idėja vis tik tai pamastyti, kad taip vadinamų ar institucijų, ar trečiųjų šalių informaciniai pasiūlymai, informacinių sistemų būtų, na, sąlyginai integruoti į bendrą valstybės duomenų valdymo, na, sistemą ir teisinį reguliavimą, tam, kad išvengti ir biurokratizavimo perteklinio, ir turėti lankstumą, ir spręsti socialinius, ar, sakykime, ekonominius, ar kitus valstybės uždavinius. Ačiū labai, gerbiamas kolega, už klausimą. Tai aš pati registravau projektą dėl greitumo, na, ta prasme, kad greičiau priimti sprendimą, bet diskusijų tikrai turėjome ir įstatymo projektas, darbinė tvarka jau buvo derinta su institucijom ir su vyriausybės kanceliarija, taip pat su tam tikromis ministerijomis, kaip ekonomikos ministerija, teisingumo ministerija. Daug dirbome su tuo pačiu statistikos departamentu ir man atrodo, kad čia turbūt ne esmė, kas užregistruoja, bet esmė pačiam turiny. Ir man atrodo, ką jūs teisingai ir sakot, kad būtent tas lankstumas ir atsiranda, nes šiaip jis ir yra, sistemos leidžia jau turimos statistikos departamento jį naudoti, tiesiog įstatymo raidė, kai įsigaliosiančio nuo sausio pirmos dienos, nebūtų leidęs mums to lankstumo panaudoti ir greitai reaguoti. Aišku, galėsim komitete plačiau diskutuoti, tai bet dabar pateikimo stadijoje prašau jūsų palaikymą. Ir toliau klausia Kasparas Adomaitis. Tai kaip vyksta pristatymas, tai aišku, tie tikslai aiškus ir atrodo savaime suprantami, bet tų labai aiškių atsakymų, tiesą sakant, neina išgirsti tiek į gerbiamos Laimos, tiek į gerbiamo Gintauto klausimus, nes tai vis dėlto mes išbraukiam valstybės duomenų savoką, tai valstybės duomenys, jie kažkaip tai buvo įvesti atitinkamai, turbūt jos norint saugoti, administruoti, atsakomybę už juos suteikti tam tikrą institucijai. Dabar mes išbrauksim, tai aš taip suprantu, daugiau tiesiog institucijų galės tą sistemą mūsų informacinių naudotis, bet ar mes, kaip klausė Gintautas Paluckas, nesujauksime visos sistemos, kas yra atsakingas už kaip sakytų, duomenų panaudojimą, visokius nuosmeninimus ir taip toliau. Ir ar tikrai čia toks vienintelis kelias yra, aš kaip suprantu, mes atveriam prieimą prie tos mūsų informacinės sistemos visoms institucijoms, ne tik statistikos departamentui. Tai ar tikrai čia toks vienintelis kelias, ar nebuvo galima tiesiog, kad, tarkim, sodra perduoda savo duomenis statistikos departamentui ir toliau tas valdytojas lieka statistikos departamentas? Tai aš pabandysiu dar kartą kolegą atsakyti, kad neįvyksta joks duomenų apsaugos režimo pasikeitimas. Šitie pakeitimai yra suderinti ir su statistikos departamentu, ir valstybės duomenimis. Mes laikome būtent vadovais valdomus duomenis, o atsakomybė išlieka informacinių sistemų valdytojams. Ir tai niekaip nepasikeičia. Tiesiog atsiranda atskyrus sistemą ir platformą, atsiranda galimybės plačiau panaudoti pačią platformą ir jos galimybės, bendrinant tam tikrus duomenis atsitikus konkrečiai situacijai. Tas sprendimas padeda daryti, niekas nepasikeičia nei duomenų apsaugoj, nei kažkokiose kitose dalykuose. Tiesiog panaudojimas pačios platformos, kuri yra gera, išdirbta, patikrinta, kad nesiliautų galimybę nuo sausio pirmosios dienos ją naudoti. Nu, tai toks yra tikslas. Jisai pats projektas tikrai nėra mano pačios vienos sugalvotas kaip sprendimas. Tai yra aptarta ir su statistikos departamentu, kaip ir minėjau, ir su kitomis ministerijomis, ir su vyriausybės kanceliarija. Dėkui, visi, kas norėjo paklausti, paklausė. Dėl motyvų niekas neužsirašė, bet mes jau išėjom už balsavimo intervalo ribų, tai jeigu sutarėm, kad dvi minutės čia paklaidos ribose, tai tada balsuojam dėl šio nutarimo ir pritarėm po pateikimo. Balsavo 74 už 72, prieš nėra susilaikė 2, po pateikimo pritarta. Tai tuomet pagrindinių komitetų siūlytumėm skirti ekonomikos komitetą. Sutarėm dėl to. Ir svarstymo datą Seime numatyti gruodžio 20.
ar skuba čia nereikalinga, suspėsim ir įprastą tvarką. Taip, man, jeigu 20 bus svarstymas, tai ir be skubos 23 galim turėti priėmimą paskutinę posėdžių dieną. Gerai, tai baigim apsispręsti dėl šio projekto. Ir dabar kitas rytinės darbo atvarkės klausimas. Mane pasiryžusiu pakeisti kolegos Vytauto Mitalo, kol kas salėje nematau. Nėra kol kas. Tai skelbiu tada 11 darbo atvarkės klausimą, 14.2.3.13. Seimo nutarimo dėl Mykolo Majausko atleidimo iš Lietuvos Respublikos Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pareigų dėl nepasitikėjimo. Tai statutas numato, kad pareiškimas dėl tokio nepasitikėjimo turi būti paskelbtas artimiausiame Seimo posėdyje po tokio pareiškimo gavimo. Tai iniciatorių atstovas galėtų tai ir padaryti. Tai kas būtų iniciatorių atstovas? Kolegė Agnė Širinskienė ir Viktoras Fiodorovas dėl vedimo tvarkos? Ačiū posėdžio pirmininkė. Kadangi jau ne pirmą kartą ten toks nesusipratimas tais parašais, kai kažkas gali ištrinti visų kitų Seimo narių parašus, įvyko, aš suprantu, kad tai yra matyti programavimo klaida ir nežinau, kancleri žiūri, nežiūri, yra šiandien darbe ar nėra jo darbe. Bet noriu atkreipdėmėsi, kad kai tvarkys šitas dalyką, patvarkytų tas klausimus, apie kurias šnekėjom prieš porą posėdžių, kurias, kad nematom čia normaliai savo ekrane, ką svarstom. Prie to paties, tegul, padaro vieną kartą, nes tikrai nepatogu. Ačiū. Ačiū, tikrai visi žinom apie tą problemą, kurią išryškino šis parašų rinkimas. Tikėkime, kad kancleris išspręs tas visas problemas. Tai kolega Agnė Širinskienė, kviečiu į tribūną ir kolega Vytautas Mitalas perima pirmininkavimą. Na, kaip suprantu, tos problemos su parašų rinkimu, jos jau yra išspręstos ir ta klaida, kuri buvo sistemoje, bent jau mane kancleris patikino, kad yra pataisyta, ko aš labai tikiuosi. O grįžtant prie nutarimo projekto ir bendrai prie priežasčių, kurios priskatino rinkti parašus dėl nepasitikėjimo Mykolu Majausku, tai pirmiausiai matyt reikėtų žiūrėti į tai, kad buvo partijos, kurią jisai tuo metu atstovavo, labai aiškus ir išreikštas nepasitikėjimas, atskiri partijos valdymo organai uždaruose posėdžiuose, posėdžiaudami, matyt, vertino tam tikras aplinkybes. Ir to nepasitikėjimo pasekoje dalis Seimo, tai yra didžiulė frakcija, pasiūlė Mykolui Majauskui pasitraukti iš komiteto pirmininko pareigų. Vėliau jam nepaklusus vėlgi partijos valdymo organai reikalavo, kad jisai netektų ir tos konservatorių partijos narystės. Ko pasakoje Mykolas Majauskas nėra partijos narys. Taigi, iš esmės, turime beveik 30% trečdalio Seimo narių nepasitikėjimą, kuris išreikštas jų partijos lūpomis. Antra vertus, tikrai negali nepamatyti to, kad Mykolu Majausku pasitiki jo vadovaujamo komiteto nariai. Ir renkant parašus, kuo aš tikrai buvau nustebinta, labai daug komiteto narių, tame tarpe ir iš valdančiųjų, nes kada kalbamas yra privačiai, šiek tiek daugiau pasakoma, negu kartais, kada bijoma kalbėti į viešumą. Lygiai taip pat ir opozicijos nariai, su kuriais dirbo Mykolas Majauskas, išties atsiliepia labai teigiamai. Todėl yra didžiulis kontrastas tarp partijos išreikšto nepasitikėjimo ir vienos valdančiosios frakcijos išreikšto nepasitikėjimo ir to darbo vaizdo, kuris susidaro stebint atsiliepimus apie Mykolo Majausko darbą. Nes ir objektyviai žiūrint Seimo statistikoje, mes matome, kad biudžeto ir finansų komitetas yra būtent tas komitetas, kuris išnagrinėtais projektais parlamentinės kontrolės klausimais iš esmės aplenkė ir teisės ir teisėtvarkos komitetą,
anksčiau visuomet garsėjusi gana įtemptą ir didelę darbo atverkę. Trečias dalykas, kuris vėlgi paskatino inicijuoti nepasitikėjimo procedūrą, tai yra tai, kad vis dėlto ne partija, o Seimas deleguoja į konkrečius postus. Ir tai, kad partijos organai išreiškia nepasitikėjimą, tikrai nereiškia, kad nepasitikint vienai valdančiai partijai, turėtų nepasitikėti ir kiti ir reikalauti atsistatydinimo. Dėl šitos priežasties nepasitikėjimo procedūra matyt yra objektyviausias rodiklis, kuris parodys, ar Seime pakanka balsų Seimo narių, kurie mano, jog vis dėlto Mykolas Majauskas negali dirbti, o galbūt tiesiog daugiau yra tų balsų, kurie mano, kad nutarimas nėra priimtas. Ir šiuo atveju, kada turime slaptą balsavimą, be abejo, kad Seimo narių nuomonės iškreipti neįmanoma. Dėl to matyt, kai kurios valdančiosios frakcijos ir priėmė sprendimą tiesiog bijodamas, kad nesuvaldys savo Seimo narių per slaptą balsavimą ir jie išreikš pasitikėjimą. Tai aš tą sprendimą nedalyvauti balsavime būtent taip skaitau. Galiausiai, kuo vėlgi svarbi nepasitikėjimo pareiškimo procedūra arba pasitikėjimo pasitikrinimas, tai yra svarbu tai, kad mes netrukus turėsime galimybę Mykolui Majauskui užduoti klausimus ir gauti atsakymus, nes iš ties klausimų kyla tiek dėl tikrųjų priežasčių, kodėl dalis Seimo nepasitikė Mykolu Majausku, tiek ir dėl visų kitų aplinkybių. Nes šiuo atveju kyla klausimas, ar tikrai Mykolu Majausku yra nepasitikima už tai, kad jisai bandė padėti karantino išvargintiems verslams ir buvo vienas iš daugiau kaip 70 Seimo narių, kurie balsavo už PVM lengvatos pratesimą. Galbūt Seimui tai yra pakankamas nepasitikėjimo pagrindas, nes panašu, kad bent jau šitas pagrindas oficialiai yra deklaruojamas konservatorių partijoje kaip nepasitikėjimo Mykolu Majausku priežastis. Tad visas priežastis šios procedūros metu ir linkiu mums visiems išsiaiškinti. Dėkoju, ačiū už linkėjimus. Dabar pagal statutą yra kviečiamas pareigūnas, kurio atleidimo klausimas yra svarstomas, į tribūną iki 30 minučių pasisakyti. Tai aš kviečiu Mykolą Majauską. Dėkoju, gerbimas posėdžio pirmininkė, mėly kolegos. Aš pabandysiu kalbėti trumpai ir tiesiog palikti daugiau laiko klausimams ir atsakymams. Ir galbūt pradėsiu nuo to, jog iš tiesų biudžeto ir finansų komitete darbas vyksta sklandžiai. Ir jis vyko sklandžiai visus 2 metus. Per šiek tiek daugiau nei 2 metus komitetas apsvarstė maždaug 500 teisės aktų, 500 Seimo pavedimų. Tai yra vidutiniškai 3 kartus daugiau negu bet kuris kitas komitetas Seime ir daugiau negu bet kuris kitas komitetas apsvarsto apskritai. Svarbu atkreipti dėmesį, jog per šiuos kelis metus biudžeto ir finansų komitetas taip pat atliko ir parlamentinės kontrolės. Parlamentinės kontrolės klausimų buvo daugiau nei 100 ir per tuos parlamentinės kontrolės klausimus iš tiesų kėlėme nepatogius klausimus. Ir ministerijoms nebuvo lengva dalyvauti komiteto posėdžiuose, bet parlamentinės kontrolės klausimai ir neturi būti pasivaikščiojimas parke. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad visus 2 metus biudžeto ir finansų komitetas dirbo neturėdamas daugumos. Tai reiškia, kad opozicija mažuma turėjo daugiau Seimo narių komitete
Nepaisant to, biudžeto ir finansų komitete visuomet stengiamės priimti sprendimus bendrų sutarimų, kaip pavyzdžiui ir ateinančių metų biudžetas buvo priimtas bendrų sutarimų. Dar daugiau, absoliuti dauguma sprendimų buvo priimti bendrų sutarimų, maždaug 80% visų biudžeto ir finansų komiteto sprendimų. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, kad net ir dabar priėmus biudžetą komitetas dirba sklandžiai. Turėjome labai svarbų mokesčių administravimo įstatymo paketą ir jį taip pat priėmėme bendrų sutarimų. Per šiuos du metus dėl sklandaus darbo su vyriausybė, sklandaus bendradarbiavimo su finansų ministerija pavyko ne tik tvirtinti biudžetus, bet ir metų eigoje po kelis kartus juos tikslinti. Suprantu, tas neskamba įspūdingai, bet iš tiesų darbo požiūriu tai yra labai imlus procesai, sudėtingi procesai, nes reikia tvirtinti milijardinius biudžetus, šimtai skirtingų teisės aktų pasiūlymų ir tą pavyko padaryti sklandžiai dėl bendro darbo komitete ir bendro darbo kartu su vyriausybe. Komitetas ne tik vykdė parlamentinės kontrolės, ne tik tvirtino teisės aktus, ne tik tvirtino ir tikslino biudžetą, bet įgyvendino ir eilę labai rimtų reformų. Prisiminkime priverstus bankus atidaryti 100 naujų bankomatų regionuose. Tai pradžiai nelabai tikėjo, kad tai yra manoma. Bankai priešinosi, bet galų gale sutiko ir 100 naujų bankomatų regionuose buvo atidaryta vienas vieningas tinklas. Prisiminkime tarpusavio atsiskaitimų ribojimus. Tai gerą dešimtmetį projektas, kuris strigo Seimo koridoriuose, buvo padėtas į stalčių, bet vėliau buvo ištrauktas ir sėkmingai priimtas. Olimpinio komiteto finansavimo reforma, kuris sulaukė didelio atgarsio, didelio pasipriešinimo, tačiau taip pat komitete buvo priimtas sklandžiai ir vėliau patvirtinta viso Seimo. Visai neseniai ėmėmės ir Lietuvos futbolo federacijos pertvarkos ir taip pat pradžiai nelabai tikėjo žmonės, jog imėmės šito reikalo rimtai, jog eisime iki galo, tačiau patikėjo, Seimas patvirtino pateikime šį labai svarbų dokumentą dėl tiesioginio valdymo ir vėlgi biudžeto ir finansų komitete dirbome sklandžiai ir bendru sutarimu. Taip pat priminsiu sprendimą dėl atlyginimų pervedimo tik į sąskaitas, taip pat turėjome didelį pasipriešinimą, bet būtent biudžeto ir finansų komiteto iniciatyva pradėta reforma buvo įgyvendinta sklandžiai. Greta įvairių reformų komitetas taip pat labai nuosekliai laikėsi pozicijos, kad smulkus verslas neturėtų būti papildomai apmokestintas, tačiau stambus verslas gali ir turi mokėti daugiau. Todėl buvo priimti sprendimai papildomai apmokestinti bankus, kazino, loterijas, lošimų namus ir tą pavyko padaryti sėkmingai. Ir pabaigai noriu atkreipti dėmesį, kad tai nėra vieno komiteto nario darbo rezultatas. Tai yra viso komiteto, visų Seimo narių, kurie dirba komitete ir dirbo kaip kumštis, kartu susitelkę ir priėmė svarbius sprendimus. Todėl labai noriu padėkoti visiems komiteto nariams, kurie dirbo kartu visus šiuos du metus, įgyvendinant svarbias reformas, tvirtinant, tikslinant biudžetą ir priimant, svarstant ir rengiant išvadas dėl mokesčių įstatymų ir dėl Seimo teisės pavedimų. Ačiū. Dėkoju. Dabar pagal statutą yra jums skiriama laiko atsakyti į Seimo narių klausimus. Tai gerbiamas Mykolai, grįžkite į tribūną, nes yra užsiregistravusių Seimo narių klausimams. Tam mes taip pat turime skirti laiko. Pirmasis klausia Artūras Skardžius. Prašau. Ačiū pirmininkė, gerbiamasis komiteto pirmininkė. Iš ties biudžeto komitetas, turbūt visi sutiksime, kad yra turbūt pats pagrindinis Seimo komitetas, kaip ir pats pagrindinis yra įstatymas, tai yra valstybės valdybių biudžeto priėmimas Seime. Jūs nekartą kreipėtės į Seimą su iš ties aktualiomis visuomeniai valstybė iniciatyvomis, net didžioji dalis opozicijos palaikė jūsų iniciatyvas. Tad kurios dažnai peržengdavo jūsų partijos, turbūt, disciplinos, vidinės disciplinos ribas. Todėl
greičiausiai ir susilaukėte tokio pasiūlymo iš kolegų trauktis. Tad aš norėčiau jūsų paklausti, kokia pagrindinė priežastis galbūt partijos pirmininko artėjantis rinkimai? Dėkuoju iš klausimą. Tai gal apie svarbiausius komitetus, gal pradėsiu nuo abiejų tautų respublikos. 1765 metais buvo įkurtos Seimo dvi komisijos – karo ir iždo. Tai aš esu giliai įstikinęs, kad būtent šie du komitetai yra svarbiausi ir lai neįsižeidžia mano kiti kolegos. Kalbant apie priežastis, vėlgi, tai yra partijos sprendimas, partijos priežiūros komitetas priėmė sprendimą pašalinti mane iš partijos, argumentuodamas dėl to, jog nepaklusau prezidiumo sprendimui, neteikti su vyriausybė nesuderintų pasiūlymų, tačiau atkreipsiu dėmesį, kad pagal Lietuvos Respublikos konstituciją 67 straipsnį Seimas tvirtina valstybinius mokesčius, o pagal Seimo statutą būtent biudžeto ir finansų komitetas rengia išvadą ir teikia Seimui. Biudžeto ir finansų komitetas atsakingai pasižiūrėjo šį klausimą, parengė išvadą Seimui ir Seimas ją patvirtino. Todėl esu nuoširdžiai įsitikinęs, kad vykdžiau savo pareigas konstitucijoje numatytas, Seimo statute numatytas sąžiningai ir todėl, na, iš esu stoviu šiandien čia prieš jūs ir atsakinėjau šios klausimus. Klausia Agnė Širinskienė, prašau. Tai aš savo laiku tikrai nemaniau, kad jums pavyks išplėsti, pasiekti, kad būtų išplėstas, kitaip tariant, bankomatų tinklas regionuose. Tikrai maniau, kad tai yra utopija ir tik tai galiu šitam kontekste pasveikinti su tuo pasiekimu, kuriuo džiaugiasi dabar tūkstančiai Lietuvos gyventojų. Bet grįžtant prie pačios procedūros, tikrai kalbantis per tas laisvas savaitės nuo plenarinių posėdžių su jūsų kolegomis, tikrai yra jaučiama frakcijoje jums tam tikra parama. Bet man kyla klausimas, kodėl jūs praradote partijos vadovybės pasitikėjimą, nes vis dėlto prezidiumas ar kiti valdymo organai tai yra jau partijos vadovybė. Tai gal tą galėtumėt pakomentuoti? Dėkuoju iš klausimą. Tai vėlgi paminėdamas, kad sprendimas priversti bankus atidaryti 100 naujų bankomatų regionuose buvo ir komiteto, ir viso Seimo sprendimas, kuris po pateikimo pritarė įstatymo projektui ir bankai supratė, kad nėra kito kelio atgal, jie bus arba priversti, arba patys turės tą daryti ir jie tą padarė, tai viso Seimo ir BFK darbo rezultatas. Dabar apie kolegas aš galiu pasakyti tik pačius geriausius žodžius. Ministrė pirmininkė yra puiki vyriausybės vadovė, puikiai atlieka savo darbą ir aš suprantu, kad iššūkių, su kuriais susiduria vyriausybė, yra daug. Mes turime migracijos krizę, energetikos krizę, ekonominę krizę. Mes turime infliaciją, kuri muša rekordus ir tokiame kontekste tvarkytis iš tiesų yra labai sunku. Todėl drausmė, priimant sprendimus, yra labai reikalinga. Ir aš suprantu, kodėl partija kėlė reikalavimą dėl drausmės. Tačiau, na, norėčiau atkreipti dėmesį, kad drausmė ypatingai yra svarbi priimant biudžetą, balsuojant dėl biudžeto. Ir priimant biudžetą pasirodo, ar vyriausybė turi palaikymą. Ir aš balsavau už biudžetą šį ir visus kitus šios vyriausybės biudžetus ir savo rankom padėjau sulipdyti juos taip, jog jie būtų priimti šiame Seime sklandžiai. Dėkui, klausia Valius Ažalas, prašau. Gerbiamas pirmininkė, mano klausimai būtų netgi ne vienas, o du. Kaip Jūs manote, Seimas patvirtino Jūs būti biudžeto finansų komiteto pirmininku, ar Jūs manote, kad Seimas turėtų ir apsispręsti, ar Jumis pasitikė? Ir antras klausimas, ar Jūs nemanote, kad Jūsų veikla, parlamentinė kontrolė, loterijos, kitų didelių pinigų, kaip sakant, didelių interesų verslai, kad juos Jūs judinote ir jam dėja, bet tenka susimokėti po Jūsų pajudinimu didesnius mokesčius, ar tai nėra pagrindinė priežastis Jūs, kaip sakant, pašalinti iš komito pirmininko pareigų, kad jūs netrukdytumėm ir gal jeigu jūs tų dalykų nebūtumėt vykdę, gal ir dabar nekiltų šis klausimas, kad jūs reikia pašalinti. Ar tai galbūt yra tik pirmininko Landsbergio sudarojome su jumis, nes tokia pat veikla aš būdumas komito pirmininku taip pat vykdžiau, bet manęs iš partijos niekas nešalino. Tai kaip jūs manote, kur čia tikroji priežastis? Dėkuoju iš klausimą. Esu giliai įstikinęs, kad sklandžiam biudžeto ir finansų komiteto darbui
yra svarbus ne tik Seimo palaikymas, bet ir sklandus darbas su vyriausybe. Ir labai tikiuosi, kad būtent valdančiosios daugumos vyriausybės atstovai pateiks dalykinius argumentus, kas yra negerai su biudžeto ir finansų komitetu, kas yra negerai su jo sudėtimi, kas yra negerai su priimtais sprendimais ir turėti galimybę atsakyti į šiuos klausimus. Kalbant apie įgyvendintas reformas, pasipriešinimas tikrai buvo didelis. Ir prisiminkime olimpinio komiteto ir loterijų bambagyslės nukirpimą, kiek audrų tai sukėlė čia Seime, kiek diskusijų buvo, bet galų gale buvo priimti sprendimai. Prisiminkime, kaip bandėme sutvarkyti kazino ir lošimų sektorių, kuomet biudžeto ir finansų komitetas teikė sprendimus papildomai apmokestinti. Ir lošimų sektoriaus organizatoriai, jie turėjo susimokėti milijonius papildomus mokesčius į valstybės biudžetą. Tam buvo labai didelis pasipriešinimas, bet sprendimai buvo priimti. Prisiminkime apie apribojimus skatinti lošti. Prisiminkime apie įpareigojimus skelbti užrašus kiekvienoje reklamoje, jog reklama azartinių lošimų, jinai turi ir neigiamas pasekmes. Taip pat apribojimai nepilnamečiams lošti, taigi buvo daug priimta sprendimų, dideli interesai buvo, bet Seimas juos priėmė. Tai biudžeto ir finansų komitetas inicijavo, bet visas Seimas priėmė ir šitoje situacijoje tikrai didžiuojasi tiek biudžeto ir finansų komiteto komanda, tiek visų Seimų, jog jis ryštingai tvarkėsi su azartinių žaidimų sektoriumi. Klausia Dainius Kepenis, prašau. Dėkoju. Gerimas Mykolai, aš skaitau 62 straipsnį Konstitucijos, jame rašo, Seimo narys už balsavimus ar kalba Seime negali būti persekiojamas. Tai, kas vyksta su jumis, yra pats griniausias persekiojimo pavyzdys už jūsų veiklą. Ir aš vat, klausausi jūsų kolegų iš komiteto, na, visi puikiai atsiliepia apie savo vadovą, kuris užsiima ir parlamentinę kontrolę, teikia klausimus, visi tenai yra išklausomi. Kitaip sakant, jums kaip pirmininkų jokių nėra pastabų. Tačiau, vat, žiūrėkit, jūsų kolegos, kurio dabar čia tik tai vienas likęs, jūsų kolega sėdi, visi kiti išėjo, paliko jūs, taip sakant, ant ledo, išmetė jūs iš partijos ir patys išėjo, jūs čia paliko vieną, va, taršyti opozicijai, kuri visai teigiamai jūs dabar žiūri. Vat kaip jūs dabar jaučiatės, ar negalvojate, kad atėjo laikas gintis konstituciniu būdu? Jūs persekioja grinai antikonstituciškai. Jūs, vat, liberalą, kuris jokio, neturi nieko panašumo į konservatorius, persekioja buvę žmonės, kurie taip pat toli gražu nuo konservatoriškų vertybių. Vat kaip jūs jaučiatės? Ačiū. Dėkoju už užduotą klausimą ir iš tiesų, nors nebegaliu vadintis Tėvynės sąjungos partijos nariu, tačiau kolegos man visuomet išliks bendražygiai ir čia stovėdamas tikrai nesijaučiu vienas. Ir džiaugiuosi, jog salėje yra ir Jurgis Razma ir jisai yra man didelis autoritetas ir jo buvimas man jau leidžia jaustis šiek tiek ramiau. Dėkoju. Taip, klausia Ligita Girskienė, prašau. Labai diena, aš noriu paklausti jūsų. Konstitucija yra įtvirtinta nuostata, kurioje rašoma, kad Seimo nario mandatas yra laisvas. Ar jūs planuojate ginti teisme partijos sprendimą ir galbūt šios dienos sprendimą? Ačiū. Ačiū už klausimą. Iš tiesų gerbsiu sprendimą ir gerbiu priimtą partijos sprendimą pašalinti mane iš partijos, gerbsiu frakcijos sprendimą, jei jisai toks bus pašalinti mane iš frakcijos, gerbsiu ir Seimo priimtą sprendimą, jeigu Seimas nuspręs pašalinti mane iš komiteto pirmininko pareigų. Tikrai nesikreipsiu jokius teismus. Mano supratimu, valdančioji dauguma turi visas galimybės priimti sprendimus, keisti komitetą, keisti komiteto pirmininką ir tą tikrai nesudėtingai gali padaryti. Klausia Viktoras Fedorovas, prašau. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Čia prie visų darbų, kurias išvardinat, nepaminėjote ir parlamentinės kontrolės dėl Kėdainių, už ką aš jums esu asmeniškai dėkingas. Nesu konservatorių fanas, bet panašu, kad
tarp konservatorių buvo ar yra ir šiek tiek kitaip mąstančių, kas man keista, bet aš džiaugiuosi dėl to. Įrodėt, kad sąžinė ir laisvas mandatas yra kur kas aukščiau ir manau, kad tai yra kaip tik įrodymas, kad Seimas jumis turėtų dar labiau pasitikėti, nes savo darbą galite atlikti tikrai sąžiningai, lygiai tiek pozicijai, tiek opozicijai. Ir mano klausimas yra toksai, ar nesijautėt, kaip buvot konservatorių partijos narys, šantažuojamas partijos mandatu, kad galėtumėt balsuoti vienai par kitaip Seime? Ir kitas dalykas, ar pavyzdžiui dėl tokių principinių konservatoriams klausimų, kaip pavyzdžiui partnerystė, narkotikų dekriminalizavimas, irgi yra partijai tokios pačios diskusijos ir tie, kurie balsuos kitaip negu didžioji dauguma partijos, irgi yra grasinami išmesti iš partijos, ar vis dėlto tai, kas svarbu koalicijos partneriams, konservatoriams nesvarbu ir tai yra paleidžiama kaip laisvas balsavimas. Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Prašau. Mokesčiai yra taip pat vertybinis klausimas. Ir mokesčiais mes pasakome, kas valstybė yra svarbu, kokie mūsų valstybės prioritetai. Ir natūralu, kad mokestiniai klausimai iššaukia karštas diskusijas. Ir iš tiesų turėjome frakcijų, partijų, mūsų bendruomeniai karštas diskusijas ne tik dėl civilinės sąjungos ar dekriminalizavimo klausimų, bet taip pat ir dėl mokesčių klausimų. Ir šioje situacijoje aš suprantu, kad nuomonės kartais išsiskiria dėl vertybinių klausimų, tačiau aš pats asmeniškai ir biudžeto finansų komitetas absoliučia dauguma laikėsi nuosekliai pozicijos, jog negalima ateinančiais metais didinti mokesčių, galima tvirtinti ateinančių metų biudžetą nedidinant mokesčių, nesugrius dėl to nei biudžetas, nei vyriausybė ir Seimas būtent tokią išvadą biudžeto ir finansų komiteto patvirtino. Ir rezultatas yra toks, jog ateinančiais metais mes turėsime nedidėjančius mokesčius, bet greta to turime ir labai didelį laimėjimą kultūros sektoriui, kur įtvirtinta neribotai sumažintas pridinės vertės mokesčio tarifas ir pasižiūrėkime, turime sumažintą tarifą vaistams, šildymui, knygoms ir dabar turėsime ir kultūrai. Tai kultūra Seimo sprendimu tapo valstybės prioritetu. Suprantama, apimtis kol kas nėra didelė, nes kalbama apie kultūros meno renginius, bet galbūt ateityje galėsime įtraukti ir atlikėjus, kompozitorius, rašytojus. Dėl pasiekto rezultato ir šantažų, tai tikrai jokių šantažų nebuvo. Ir kaip ir minėjau apie kolegas, galiu pasakyti tik pačius geriausius žodžius. Ir šioje situacijoje vėlgi noriu grįžti į darbą komitete. Visas darbas buvo pasiektas ne dėl to, kad pirmininkas geras, blogas, griežtas ar švelnus, bet todėl, kad komitete pavyko dirbti komandinį darbą. Ir tuo aš labiausiai didžiuojasi, nes nei vienas rezultatas nebūtų pasiektas. Netgi, na, prisiminant, jog didžiąją dviejų metų dalį dirbome mažumoje, bet komitetas, dirbdamas kaip kumštis, jisai sugebėjo gyvendinti reformas, kurias patvirtino Seimas. Dėkui, klausia Kęstutis Mažeika, prašau. Ačiū pirmininkė, čia kolega apie ledą užsiminė. Tai tikrai šiuo metu ledas yra pavojingas ir ypatingai ant didelių telkinių, kaip ir dideliai frakcijai, turbūt ten yra tam tikrų pavojų, ką ir matome, bet turbūt dežavų situacija, kaip praeitoj kadencijoje buvo panašiai su Seimo pirmininku Viktoru Pranckiečiu, prisimena turbūt ir, aišku, ir pats jūs šiek tiek kritikavo tą situaciją, kad na, tai būti negali ir visa kita, ir dabar pačiam būnant toj, panašioj tokioj situacijai, kur tikrai labai, labai panašu, tik tai galbūt pareigybė kita, ar užteks tos drąsos ir turbūt kokia jūsų na, vizija, kaip jūs įsivaizduote tęsti darbus, nes tikrai tie darbai buvo dirbami pakankamai darniai, kiek teko girdėti ir domėtis jūsų komiteto veikla, na, jeigu jums pavyks išsilaikyti ant to trapaus ledo ir su ta viltimi, kad tie šalčiai bus didesni ir tas ledas sutvirtės, matant šalia ir liberalus, kurie irgi šiek tiek matosi, yra jaučiasi kalti. Tai kaip jūsų ryštas ir viltis, na, tęsti tuos darbus, kuriuos lygtais, kaip suprantu, iš jūsų pasisakymų jūs matote tam tikrų savo norų ir galimybių tai daryti toliau. Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Tai tikrai nelyginčiau Seimo pirmininko su Seimo komiteto pirmininku. Ir koks mano gilių įsitikinimų biudžeto ir finansų komitetas svarbus bebūtų, vis tik Seimo pirmininkas yra vienas iš valstybės vadovų, antras valstybėje žmogus ir Seimo pirmininko atleidimo procedūros, pasitikėjimo procedūros, na, yra visai kitos.
Valdančioji dauguma tikrai nesudėtingai gali atleisti biudžeto ir finansų komiteto pirmininką, kaip ir bet kurį kitą komiteto pirmininką, ir jei nuspręs, tą tikrai padarys. Apie ledą. Aš vėlgi esu giliai įstikinęs, kad sunkiais momentais labai svarbu dirbti komandoje ir būti kartu. Ir man komandos palaikymas, frakcijos palaikymas, valdančiosios daugumos palaikymas, sklandus darbas su vyriausybė atrodo yra būtinas sklandžiam biudžeto ir finansų komiteto darbui. Todėl aš vis dar labai tikiuosi, kad aš išgirsiu lūkesčius biudžeto ir finansų komitetui, dalykinius argumentus, ką negerai daro biudžeto ir finansų komitetas, jog jisai galėtų galbūt keistis ir atitikti vyriausybės keliamus lūkesčius, valdančiosios daugumos keliamus lūkesčius sklandžiam darbui. Dėkui, klausė Eugenijus Gentvilas. Gerbiamas Mykolai, esu vienintelis iš daugumos klausantis ir daug su kuo sutinku, ką girdžiu, kad gerai dirbo komitetas, kad yra laisvas Seimo nario mandatas, kad jūs balsavote už biudžetą. Iš tiesų tai yra argumentai, į kuriuos reikia įsiklausyti ir aš kaip žmogus, ar gal ir mūsų frakcijos nariai įsiklauso. Tačiau dauguma Seimo narių vis tik tais yra politinių partinių bendruomenių nariai. Na, yra vienas kitas, taip sakant, laisvas, vienmandatėje išrinktas, o visi kiti mes turime ir tam tikrų įsipareigojimų savo politiniams bendruomenėms. Aš jums esu sąžiningai pasakęs, aš nenorėčiau turėti partijoje, frakcijoje tokio žmogaus, kuris taip ryštingai eitų į konfliktą su frakcija. O šiandien jūs dalyvaujate opozicijos spektaklyje kaip pagrindinis jo aktorius ir ar jūs tikrai norite tęsti tą tokį vaidmenį, nevertindamas savo santykio su partija, iš kurios jau jūs išmestas? Dėkuoju iš klausimą. Esu giliai įstikinęs, kad atėjo laikas asmenims, žmonėms, nebijantiems prisimti asmeninės atsakomybės. Ir priklausimas partijai nėra privalomas, norint atstovauti visuomenę, atstovauti piliečių interesus. Dėl šioje situacijoje, nors man yra skaudu būti pašalintam iš partijos, kuriai skyriau daugiau nei 10 metų, dirbdamas, augdamas, mokydamas iš jos, rūpindamasis jos nariais, šiandien esu tvirtai įsitikinęs, kad galiu veikti ir dirbti kaip nepriklausomas Lietuvos žmonių atstovas. Klausia Andrius Mazuronis. Dėkui labai. Gerbiamas Mykolai, na, iš tiesų, stebint visą šitą nepasitikėjimo jumis epopėją, kuri trunka jau kurį laiką, visą laiką galvoje kirbėjo ir kirba toks vienas klausimas. Kurgi yra tikroji priežastis to nepasitikėjimo jumis iš jūsų jau dabar, kaip suprantu, buvusių kolegų? Ir visą laiką atrodė, kad tas lengvatinis 9% pridėtinės vertės tarifas yra tik bandymas prisidengti tarsi figos lapeliu, pridengti tikrasis priežastis. Ir šiandien klausant jūsų darbų sąrašą, tiek komercinių bankų apmokestinimą, lošimo namų apmokestinimą, Olifėjos ir Olimpinio komiteto bambagislės nutraukimą, galų galę futbolo federacijos dalykus, tampa akivaizdu, kad iš tiesų buvo ir vis dar yra labai daug žmonių, kuriems tiesiog gyvybiškai yra, kad jūs nebūtumėte toje pozicijoje, kurioje esate šiandien. Atsakykit, gerbiamas Mykolai, ar negali būti taip, kad visos šitos epopėjos režisieriai yra būtent tie asmenys ir kad jie daro įtaką, ar tai valdančios daugumos, ar tai jūsų partijos ar frakcijos vadovybei, vienai par kitaip, kad jūsų nebeliktų tiesiog toj pozicijoje, kur iš tiesų jūsų darbai buvo, yra pakankamai reikšmingi, sisteminiai ir tikrai reikalingi Lietuvai. Dėkuoju iš klausimą. Gerbiamas Andriau, priminsiu, jog Olimpinio komiteto finansavimo reforma nebūtų įgyvendinta be stipraus ir jūsų frakcijos palaikymo. Būtent jūs iškėlėte klausimą pakankamai aštriai, sakydami, kad tai nėra daugumos ar mažumos klausimas, tai yra valstybės finansų higienos klausimas užtikrinti, kad sportas būtų valstybės politikos dalimi ir finansuojamas tinkamai, adekvačiai ir pakankamai iš biudžeto, o ne per atbulinės duris, per loterijų verslą. Taigi esu labai dėkingas jums, jog jūs palaikėte šią iniciatyvą tiek jūsų atstovai komitete, tiek ir Seimo salėje. Nesiimu spekuliuoti, kokios gali būti užkulsinės priežastis, nesiimu kalbėti apie galimą sąmokslo teorijas. Šiandien žinau tik tai vieną paprastai ir aišku argumentą, tai nepaklusau partijos prezidiumo sprendimui ir todėl buvau pašalintas iš partijos.
Klausia Jėva Kačinskaitė Urbonė, prašom. Dėkoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, ačiū komiteto pirmininkė už išsamius atsakymus. Aš turiu mintyje vieną prielaidą, kurią norėčiau, kad jūs arba patvirtintumėt, arba paneigtumėt. Daugiau negu prieš metus žiniasklaidai buvo pasirodę, kad Finansų ministerijos sukurta darbo grupė dėl mokesčių kaip ir baigė savo darbą ir peržiūrėjo mokestinius įstatymus ir ką reikėtų koreguoti. Tas paketas iki šiol nepasiekė Seimo. Ar nėra taip, kad jūs ten buvote tas stabdis, kuris sakė, kad tokio sąstato biudžeto komitete tie mokesčių pakeitimai yra nepriimtini? Koks jūsų požiūris, kokie mokesčiai turėtų būti keičiami dabartinėmis ekonominėmis sąlygos, esant tokia infliacija, karo situacija Ukrainoje ir taip toliau? Tai būkite malonus, atsakykite, ar kartais tas mokesčių paketas, kuris turėtų lemti mokesčių didinimą Lietuvoje, ir yra tikroji priežastis, dėl ko jūs esat šalinimas iš biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pareigų? Dėkuoju iš klausimą, gerbiama Ieva. Iš tiesų, mokestiniai klausimai, kaip ir kalbėjom, jie dažnai iššaukia karštas diskusijas ir biudžeto ir finansų komitete reguliariai apie tai diskutuojame oficialiuose posėdžiuose, diskutuojame restorane, valgydami, gerdami kavą apie tai, kokia yra situacija Lietuvoje, diskutuojame bendraudami su žmonėmis. Ir na, iš tiesų, esamos sudėties biudžeto ir finansų komitetas tikrai nepritars jokiems naujiems mokesčiams. Nepritars nekilnojamo turto mokesčio didinimui, nepritars automobilių mokesčio įvedimui, nepritars jokiems naujiems visuotiniams mokesčiams. Tačiau tai nereiškia, kad nereikia tam tikrų mokestinių pakeitimų, kaip pavyzdžiui, nekilnojamo turto mokesčio esamo, kuris jau dabar yra, nedidinant mokestinės naštos, nedidinant tarifų, tiesiog perduoti iš valstybės biudžeto pajamas surinktas savivaldybėm, taip jog savivaldybės galėtų rūpintis nekilnojamo turto aplinka, o ir žmonės būtų labiau motivuoti mokėti mokesčius. Taip pat daug diskutavome su Finansų ministerija ir dėl investicinės sąskaitos atidarimo, tai tokia sąskaita labai populiariai ypatingai Skandinavijoje, kur žmonės yra motivuojami investuoti vertybinius popierius labai nedidelėmis sumomis ir nemokant jokių mokesčių tol, kol pinigai nėra išimami iš sąskaitos arba kol nesueina pensijinis amžius, tokiu būdu motivuojame ir didinti finansinį raštingumą ir žinoma kaupti senatvėje. Tai tam tikrų pakeitimų reikia, tačiau kalbant apie visuotinius mokesčius, kaip ir minėjau, esamos sudėties biudžeto ir finansų komitetas tikrai nepritartų nei naujam nekilnojamo turto mokesčiui, nei naujam automobilių mokesčiui, nei dar kažkokiam papildomam naujam mokesčiui. Biudžeto ir finansų komitetas nuosekliai laikėsi pozicijos, kad smulkus verslas neturėtų būti papildomai apmokestintas, visuomenė neturėtų būti papildomai apmokestinta, dabartinių mokesčių pilnai pakanka ir tačiau, kalbant apie stambus verslas gali ir turi mokėti daugiau. Biudžeto ir finansų komitetas priėmė atitinkamus sprendimus dėl bankų, loterijų, kazino, lošimų namų ir dėl šių sprendimų ateinančių metų biudžetas pasipildys maždaug 40 milijonų eurų. Dėkuoju, jūs atsakėte į visus kolegų klausimus. Ačiū, gerbiamas Mykolai. Dabar yra diskusija. Pirmasis diskusijoje dalyvauja Vytautas Gapšys. Prašau. Dėkoju, gerbiamas pirmininkaujantis. Taip žiūrint į šitą salės pusę, atrodo, kad valdančioji koalicija tešta. Tiesiog kaip tas sniegas, kuris nepatikimai užsnygo mūsų kelius, slystelėjo, o dabar ištirps. Tai Tas toks tirpimas mums atrodo net ir keistas. Nekartą mes esame kalbėję, kad valdančioje koalicija turi nebijoti pasitikrinti, ar turi dar pasitikėjimą jų atskiri ministrai, ar turi pasitikėjimą visa vyriausybė in corpore. Ir šiandien, kai pasitikėjimo pasitikrinimu įstoja vienas iš svarbiausių Seimo komitetų pirmininkų, jie visi slepiasi. Tiesiog pareiškia, kad mes tupėsime krūmose ir žiūrėsime, kaip visą tą procesą organizuos opozicija. Taip, galit priekaištauti, galit užsiminti tai, kad čia mes darome ne taip, kaip jums nurodyta statute, bet iš tikrųjų, kaip kitaip statute surasti nuostatą, kad patikrinti pasitikėjimą
Seimo komiteto pirmininku. Aš nematau kito geresnio būdo ir dėkoju už drąsą komiteto pirmininkui, kuris atėjo ir pasakė, tai tebūnie slaptas balsavimas, tegul pasitikrinama slaptų balsavimų. Ir šitas suorganizuotas nėra joks cirkas. Tai yra normalus vakarietiškas būdas įvertinti, ar Seime yra tas pasitikėjimas. Visiškai aišku viena, kad valdančioji koalicija nebesugeba iš pakampių sukrapštyti savo narių ir susitelkti vienam balsavimui. Tai rodo, kad šitoj vietoj valdančioji koalicija ištežo. Gerbėmieji, valdantieji, iš tikrųjų jūs, manau, nusitaikėte net ir ne į tą žmogų. Žmogus, kuris biudžeto finansų komitete atvirai ėjo į diskusijas, kuris nebijojo kelti problemų, tiek patogių, tiek nepatogių klausimų. Valdantieji ten buvo, turėjo palaikymą ir iš biudžeto finansų komiteto visada gaudavo nuomonės tos, kurios priklauso pagal statutą. Gaudavo išvadas, gaudavo komiteto sprendimus ir procesas vyko ir vyksta. Bet šitoj vietoj nusitaikyti į vieną sprendimą, kuriam parlamente neturėjote daugumos, tai yra neturėjote daugumos parlamente, kuris atsakingas yra už biudžetą ir kuris priema galutinį sprendimą. Nesusipainiokit, ne vyriausybė priema galutinį sprendimą dėl biudžeto, Seimas priema galutinį sprendimą. Ir dabar nusitaikyti dėl to į vieną žmogų, tai yra jūsų silpnumo akimirka. Šios valdančiosios koalicijos tai yra silpniausia valanda. Ir kai jūs liepsite sekrūmose, tai negalvokit, kad jūs esate drąsus. Neįdami balsuoti, jūs esate bailiai. Ir šitoje vietoje tik tais dar kartą įrodote, kad jūsų dauguma yra ištežusi. Ačiū. Kviečiu Ligitą Girskienę į tribūną diskusijai. Prašau. Pratęsiu temą. Lazda turi du galus, kaip teigia liaudės išmintis. Šiandien lazda, kuri dar prieš pusmetį buvo naudojama mušti Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą ir jos vadovą Ramūną Karbauskį, dėl pasiūlymų kai kuriems frakcijos nariams pagalvoti, ar verta būti frakcijoje ir nuolat kasdien konfliktuoti su kolegom dėl tam tikrų vertybinių dalykų. Šiandien šita lazda trinktelėjo antrų galų. Patiems garsiai kritikavusiems Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą. Prieš beveik metus antraštės mirgėjo nuo pranešimų, kad Ramūnas Karbauskis ir valstiečiai netoleruoja kitokios nuomonės, požiūrio ir laužo rankas kitokią nuomonę vienos lyties santokų, narkotikų dekriminalizavimo atžvilgių turintiems jauniems partijos nariams. Konservatorius Jurgis Razma tada kalbėjo garsiai. Nekartą esu pabrėžęs, kad partija negali būti valdoma kaip koncernas. Partija bendraminčiai, bet net jūno pavaldiniai. Partijos susikūrė dėl vertybių ir siekio įgyvendinti savo tikslus programas. Nes partija, kaip minėjau, nėra kuriama vien laimėti rinkimus. Dar reikia ir suprasti, norėti dirbti valstybėjo žmonėms, o ne ambicingam koncerno vadovui, citatos pabaiga. Būtent Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos nuomonės išsiskyrė dėl partijos vertybinių dalykų ir programinių nuostatų, dėl kurių partijos nariai yra susitarę ir yra balsavę dėl jų. Esu Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos nare jau 2 metus ir patvirtinu, kad man niekada niekas nenurodinėjo, kaip turėčiau balsuoti. Visada esame laisvi priimti sprendimą vadovaudamiesi savo sąžinę ir laisvo Seimo nario mandatu. Skirtingai nei pas konservatorius, kaip matom šiandien. Šiandien Seimo narys Mykolas Majauskas metamas iš konservatorių partijos ir visų pozicijų Seime todėl, kad įgyvendino Seimo nario konstitucinės teisės ir teikė įstatymo projektą, bei balsavo, agitavo savo kolegas balsuoti už šį projektą, kuris dėja nepatiko konservatorių vyriausybei. Konstitucijos 55 straipsnio 1 dalies 4 straipsnėje teigiama, kad Seimo nariai yra tautos atstovai, per kuriuos tauta vykdo aukščiausią suverenę galią.
tinkamai vykdyti tautos atstovų funkciją Seimo nariai gali tik turėdami konstituciją tiesiogiai įtvirtintas, garantuotas savo teisės bei pareigas, būdami nepriklausomi ir savarankiški. Konstitucijos 59 straipsnio 4 dalyje nustatyta, pareigas eidamas Seimo nariai vadovaujasi Lietuvos Respublikos konstitucija, valstybės interesais, savo sąžinė ir negali būti varžomi jokių mandatų. Šioje konstitucinėje nuostatoje įtvirtintas laisvo Seimo nario mandatas. Laisvo mandato esmė – tautos atstovo laisvė įgyvendinti pagal konstituciją ir įstatymus jiems suteiktas teisės ir pareigas, nevaržančios laisvės rinkėjų priesakais, jį iškėlusių partijų ar organizacijų politiniais reikalavimais, nepripažįstant teisės atšaukti Seimo narį. Tai reiškia, kad negalimas imperatyvus mandatas. Taigi, Konstitucijos 59 straipsnio 4 dalies paskirtis įtvirtinti laisvą Seimo nario mandatą kaip vieno iš Seimo narių veiklos savarankiškumo ir lygiateisiškumo pagrindų garantijų. Taigi, kolegos valdantieji, jūsų partijos priežiūros komiteto griežta ranka priėmė sprendimus prieštaraujančius Konstitucijai. Pabrėžiu, kad partiniai gąsdinimai, įpareigojiniai ar grasinimai dėl nepaklusnumo partijos nariams prarasti narystę jose ar teisę į Seimo nario mandatą prieštarauja Konstitucijai. Pabaigai pacituosiu Saulių Skvernelį, kuris šį kart tyli ir net nematau jo salėj. Ir už tai, kad jis turėjo skirtingą nuomonę negu partijos dauguma vienu klausimu, tai man keistai atrodo. Bet ir kiti dalykai yra panašus. Žinot, prieš prezidento rinkimus irgi potencialiems varžovams įtarimai sukeliami, čia prieš pirmininko rinkimus realūs kandidatai yra eliminuojami. Gal Mykolas Majauskas daužomas lasdomis visai ne dėl balsavimo Seime, o dėl to, kad artėja konservatorių pirmininko rinkimai. Ir pastarasis yra stiprus konkurentas jau iš anksto numatytiems kandidatams. Laikas. Ačiū. Ačiū. Eugenijus Gentvilas kalbės diskusijoje, prašau. Gerbiami kolegos, daug versijų išgirdome. Na, pavyzdžiui, viena, kad pašalintas dėl to, kad partijos pirmininko rinkimai. Aš pamenu, kaip Virginijus Sinkevičius buvo pašalintas ar sustabdyta narystė ir atimta galimybė dalyvauti partijos pirmininko rinkimuose. Tai, kaip sakoma, nereikia lelia, kitose pusėse, kitose partijose taip pat yra buvę visko. Tačiau apie šios dienos spektaklį norisi pasakyti savo nuomonę. Agnė Širinskienė pristatė normalų nepasitikėjimo pareiškimą, kuris galėtų būti traktuojamas kaip visiškai normalus, kaip ponas Gapšys sako, normalus vakarietiškas būdas. Tačiau tai, kas po to vyksta, aš nenoriu sakyti, kad yra rytietiškas koks nors būdas, bet visi klausimai, pasisakymai yra pagiriamieji žodžiai tam asmeniui, kuriam ką tik surinktais parašais yra išsakytas nepasitikėjimas. Tai jauskite tą savo asmenybinį susidvejinimą tie, kurie pasirašėte nepasitikėjimą Mykolui Majauskui, o paskui savo klausimuose girėte Mykolą Majauską. Dabar apie Mykolą Majauską. Aš dar kartą sakau, turbūt reikia vertinti ir tiesą sakant, iš pačių konservatorių girdėdavome, kad Mykolas Majauskas kaip komiteto pirmininkas dirba gerai. Aš nebūdamas to komiteto narys, o tik būdamas Seimo narys, atidžiai įsiklausydamas į komiteto padarytus darbus, irgi taip traktuoju. Irgi pripažįstu laisvą Seimo nario mandatą, Seimo nario balsavimą pagal sąžinę. Suprantama, mes savo frakcijoje turime skirtingų balsavimų ir irgi pasirinkome šitą modus vivendi su gyvenimo būdą, pripažindami Seimo nario teisę balsuoti pagal įsitikinimus. Tačiau, jeigu tai tęstusi nuolatos, nuosekliai oponuojant savai partijai, turbūt irgi ateitumėm
prie tam tikros ribos. Todėl man suprantamas ir konservatorių partijos sprendimas. Nežinau jo užkulisių, nežinau visų motivacijų, čia kai kas sąmokslo teorijų pavidalu tas motivacijas išdėlioja, nežadu kištis ir nežadu aiškintis. Tačiau yra vis tik tais dalyvavimas rinkimuose kartu su politinėmis partijomis, taip sakant, duodant tokius nekonstitucinius, bet vis tik tais įsipareigojimus, pažadus laikytis partijos programos, partijos užsibrieštų dalykų, palaikyti savo valdančiąją daugumą, ir čia aš jau kalbu nebe apie partinį reikalą, mes esame valdančiosios daugumos nariai ir irgi norėtumėme turėti didesnį sutarimą, tai Mykolo veiksmai ne visada vesdavo link to didesnio sutarimo. Aš nesakau, kad tai man yra nuoskauda arba pagrindas kalbėti apie Mykolo išmetimą iš biudžeto finansų komiteto. Tačiau, kai vyksta toks spektaklis, kur vadinamas vakarietiškos politinės kultūros dalimi, o greta toks undergroundinis spektaklis, kuris visai nekvepia vakarietiškai, tai aš nežinau, Mykolai, ar pačiam smagu dalyvauti šitame spektaklyje, kaip sakau, pagrindinio aktoriaus vaidmenyje. Galėčiau sakyti, bet ar aš turiu teisę patarinėti, ar sakyti savo nuomonę, bet na, tebūnie, pasakysiu. Aš paties vietoje, netekęs partijos pasitikėjimo ir palaikomas opozicijos pagiriamaisiais balsais ir visaip palaikomas per procedūrinius sprendimus, aš atsistatydinčiau. Aš netapčiau įkaitų šitame žaidime. Žinoma, tai yra paties valia ir ypač jeigu yra koks nors tolesnis planas, kurio niekas nežino ir niekas nesupranta. Jeigu yra paties kokie išsikelti tolimesni tikslai, linkiu juos pasiekti. Tačiau šiandien Seimas yra įkaitas galimai tamstos kažkokių užsibrėžtų tolimų politinių tikslų kelyje. Aš nenoriu būti niekieno įkaitas, nenoriu būti ir mano gerbiamo Mykolo Majausko kažkokių slapta puoselėjimų užsibrėžtų tolimų galbūt politinių tikslų įkaitas. Tai, Mykolai, pagalvokite, turiu mandagiai kreiptis iš tribūnos, pagalvokite apie tai, kad jūs įkaitų laikote čia sėdinčių žmonės, kurie aplink jūs šoka kažkočius krakovekus, polkas ir kadrylius. Ar jums dėl to smagu? Na, pačiam apsispręst. Ačiū. Kviečiu Algirdą Butkevičių į tribūną diskusijai. Gerbiams posėdžių pirmininkė, gerbiami kolegos, po Eugenijaus kalbos tikrai esu nustebęs. Nustebęs pirmiausia dėl to, kad savo kalbos pradžioje buvo paminėta, kad kaip komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas tikrai dirbo ir dirba labai atsakingai. Atsakingai vykdo parlamentinę kontrolę. Aš noriu pasakyti tikriausiai nuo 96 metų, kada esu šiame komitete biudžeto ir finansų, tikriausiai taip kruopščiai ir atsakingai ir analitiškai niekada nebuvo ruošiamasi komiteto posėdžiams. Antras dalykas tai, kad posėdžių metu leidžiama tikrai ir opozicijos atstovam išsakyti savo mintis, bet tos mintis daugiausia būdavo pagrįstos tam tikra analitinė medžiaga. Po Eugenijaus kalbos aš supratau, kad analitinis darbas visiškai nesvarbu, nereikalingas, svarbiausia, paklusnumo psichologijos aspektas svarbus, kas yra būdinga konservatorių partijai. Jeigu tuo netikite, tai paskutinius tyrimus Jungtinių Amerikos valstijų panagrinėkit, kokie partijos skiriasi viena nuo kitos. Ten aiškiai parašyta, kad paklusnumo psichologija yra būdinga konservatoriams. Ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje ir pasaulyje. Tai jums patarimas toks. Antras dalykas, aš manau, kad čia ne pridėtinės vertės mokesčių sumažinimo tarifo, reiškia visuomeninio maitinimo įstaigoms yra problema. Mėlėjai, 22 Europos Sąjungos šalis taiko sumažintą PVM tarifą visuomeninio maitinimo įmonėms. 16 šalių iš Europos Sąjungos taiko pastoviai sumažintą PVM tarifą šitam ekonominės veiklos sektoriui. Kitas dalykas, kad kodėl biudžeto ir finansų komitetas priimė tą sprendimą.
Mes analizuojam ir statistikos departamento pateiktą medžiagą, kurios nesugeba pateikti finansų ministerijai, arba dažniausiai biudžeto ir finansų komitetui pateikia tą pačią dieną, kada jau komitetas būna įtraukęs į darbotvarkės svarstyti šitos klausimus. Statistikos departamentas jau signalizuoja, kad trečiajame ketvirtyje Lietuvoje įmonių bankrotų skaičius pradėjo didėti. Ir jeigu nagrinėsim pagal ekonomikos veiklos sektorius, sparčiausiai didėja bankrotų įmonių skaičius visuomeninėme sektoriuje. Jau trečiajame ketvirtyje, lyginant su antruoju ketvirčiu, šitame sektoriuje bankrotų skaičius visuomeninių maitinimų įstaigų išaugo 24%. Tai signalas, kuris siunčiamas politikams, pirmiausia, biudžeto ir finansų komitetui, ekonomikos komitetui, aš manau, ir socialinių reikalų ir darbų komitetui, kas bus perspektyvoje dėl to, kad šitas sektorius yra imlus. Ir porą aspektų pasakysiu, kada kaltinimai yra liktai sakomi, kad nelojalus partijai, vyriausybei. Gerbiamas Mykolai, atsiminat, kada mes dar rudenį diskutavom dėl augančios infliacijos Lietuvoje. Jau praeitų metų rudenį infliacija Lietuvoje spalio lapkričio mėnesį siekė beveik 10%, liktai 9,7%. Aiškiai iš opozicijos žmonių pasisakė, kad jau reikia įprimti tam tikras priemonės stabdyti infliaciją, kad taip sparčiai neauktų. Koks buvo iš finansų ministerijos atsakymas ir kai kurių nepriklausomų ekonomistų vasario mėnesį nukris sumažės. Ir tikrai iš jūsų pusės nepasigirdo griežtos pozicijos, kad finansų ministerija imkitės priemonių. Bet tikrai, kai kada pasigirsta dabar kaltinimai, kad nepaklusnus, yra netiesa. Aš manau, ir jūs netikit, kad tvirtinant šitų metų biudžeto įstatymą, kuriame numatyta, kad ekonomika auks ateinant šiais metais 1,5%, aš manau, jūs irgi viduje netikit. Bet jūs irgi gynėt vyriausybę su tais skaičiais planuojant ir ateinančių metų išlaidas ir pajamas. Pajamas. Ir čia aš manau, kad reikia kelt klausimą. Jeigu ekonomikos tokio augimo nebus, ar atsistatydins finansų ministrė ateinančiais metais? Aš manau, kad toks planavimas yra dėl to, kad būtų galima suplanuoti didesnės pajamas, rodant mažesnį fiskalinį deficitą ir rodant mažesnė valstybės skola, jeigu ateinančiais metais pakankamai nebus surinkta pajamų, nes išlaidų, aš manau, niekas ateinančiais metais nenorės mažinti. Aš galėčiau kalbėti faktų kalba labai ilgai ir labai daug pateikdamas pavyzdžių. Man visiškai nesuprantama, kada elgiamasi su jaunais politikais tiesiog taip grubiai, netolerantiškai, primetant savo reikalavimus, negirdint argumentų, nematant tikrai aktyvios veiklos komitete, kuris tikrai, aš manau, dirba šio laikiškai, suprasdamas ekonominę, finansinę ir socialinę problemą ne tik Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų. Ačiū. Dėkui. Ir Valius Ažolas taip pat. Nėra jo salėje. Tuo būdu diskusiją dėl šio klausimo baigėme ir priėmimas. Dėl motyvų. Tai yra ir už, ir prieš. Nu, prašau, tai paaiškinkit viską. Už kalbės Agnė Širinskienė. Tai, kolegos, čia buvo kalbų apie tai, kas yra būdinga demokratiniai visuomeniai, o kas nėra būdinga demokratiniai visuomeniai. Tai matyt, rankų laužimas už tai, kad žmogus naudojasi savo konstituciniam teisėm, nėra būdinga demokratiniai visuomeniai. Ir iš tiesų aš norėčiau kreiptis tai į kolegas konservatorius. Jūsų per visą posėdį, kur jūs turėjote galimybes išreikšti priekaištus ir pasakyti tai viešai, ne kažkokiuose slaptuose, uždaruose partijos prezidiumuose, tai jūsų šituo momentu, kur jūs galėjote viešai kalbėti, priekaištauti, pasakyti savo nepasitikėjimo argumentus, iš tiesų nebuvo. Tai tik noriu palinkėti drąsos. Jūs žinote vieną tokį šventą teiginį, kad tiesa jūs išlaisvins.
ir paraginti dalyvauti balsavime ir pasakyti, ar jūs tikrai pasitikite, ar nepasitikite. Tai balsuokite už nepasitikėjimą drąsiai ir matysime tą situaciją Seime, kokia jinai yra. Prieš kalbės Valius Ažolas, jo nėra. Prieš kalbės Dainius Kepenis, prašau. Dėkuoju. Na, iš tiesų, mes šiandien esame tokio tikrai neįlinio politinio spektaklio dalyviai. Matome, koks šaunus Mykolas Majauskas, kaip jisai myli savo partiją, savo kolegas, koks jisai dėkingas jiem už tai, kad jis yra kartu su jais, nors ir išmestas iš jų tarpo. Kaip tai yra panašu į bolševikinius filmus, kai matydavom, kai partijos narys eina mirti, bet už partiją vis tiek dėkoja partijai vyriausybei, kad jinai pasiuntė į mirtį už tėvynę. Tai yra jau buvę. Ir šiandien, kai mes tokį dalyką matome, nu, tai iš tikrųjų jaunimas tų filmų nematė ir neįsivaizduoja, bet jie dabar lyg netyčia kartoja tai, kas jau yra daug kartų buvę gilioj praeity. Ir ką mes matome dabar? Štai partija konservatorių, meta lauk liberalą, ryškų liberalą, kuris yra absoliučiai laisvamanis. Visi žino, kad Mykolas yra žmogus, kuris kalba visuomet objektyviai, visuomet kompetentingai ir yra nu, dažnai lyderis savo partijoje, savo frakcijoje, savo žiniomis ir savo pasitikėjimu ir taip toliau. Kolegos kalba apie jį kaip apie gerą komiteto pirmininką, kuris atlieka savo pareigas, bet vis tiek, reiškia, jis yra metamas. Ir man atrodo, kad čia labai panašu į tą pasakymą, mušk savus, kad kiti bijotų. O mes jums parodysim, kad mes čia nieko nebijom, mes čia tvarkom savus, o jūs žinokit, kad mes labai demokratiški. Nieko čia nėra panašaus į demokratiją. Ir kada mus anksčiau muždavo valstiečius, kokie mes senai, reiškia, diktatoriai. Tai tikrai pas mus yra absoliuti, reiškia, laisvė pasisakyti ir niekuomet niekas nebuvo taip persekiojimas, kai dabar yra persekiojimas Mykolas Majauskas. Todėl manau, kad Mykolui tikrai verta yra kreiptis į konstitucinį teismą, nes yra jo pažeistos teisės nebūti persekiojimam už kalbas ir balsavimus, o tai yra akivaizdu. Ir manau, kad šiandien balsavimas be abejo parodys, kad jisai turi likti, šiandien yra bejonių. Bet jau tai būna visiems pamoka to politinio žaidimo ir išsigimimo politinio, kurį mes akivaizdžiai šiandien matome. Ačiū. Prieš kalbės Andrius Mazuronis, prašau. Dėkui labai. Na, gerbiami kolegos, gerbiami valdančios daugumos atstovai, labai norėtųsi pasakyti gerbiami konservatoriai, tačiau dėja šiam momentui iš konservatorių frakcijos salėje matau tik 3 žmonės turbūt iš 50. Norėjau kreiptis į konservatorių frakciją, bet gal kas žiūri per televiziją, kabinetuose, neišdrįsia ateiti čia į diskusiją stuoti ir pasisakyti, kodėl yra priiminėjamas vienas ar kitas sprendimas. Kolegos, tai, kad šiandien jūsų salėje nėra, iliustruoja vieną labai paprastą dalyką, kad iš tikroji priežastis, kodėl Mykolas Majauskas yra šalinamas, yra ne tas lengvatinis 9% pridėtinės vertės mokesčio tarifas. Tai, kad tai nėra pagrindinė priežastis, iliustruoja ir dar vienas faktas, kad iš tiesų ne vienas Mykolas Majauskas rėmė šitą iniciatyvą. Buvo ir daugiau valdančios daugumos atstovų, buvo praktiškai viena frakcija, kuri paremė praktiškai visa frakcija, tačiau jiem jokios pasiekmės nėra taikomos. Lygiai taip pat, kaip jokios pasiekmės nėra taikomos ir kolegai iš tos pačios konservatorių frakcijos, kuris taipogi rėmė šitą iniciatyvą. Ir tai iliustruoja dar kartą, kad pagrindinė priežastis yra visiškai ne ten. O kur pagrindinė priežastis mes galime tik spėlioti? Ar tai yra vidinės politinės konkurencijos reikalai? Ar tai yra įtaka tų įtakingų visuomenėje žmonių, prieš kuriuos Mykolas Majauskas ir visas biudžeto finansų komitetas vykdė sisteminės reformas visos šios kadencijos metu? Mes galim tik spėlioti, bet visos šitos istorijos pats blogiausias leitmotyvas, man atrodo, kur mes siunčiam labai blogą signalą ir valdantieji, ir konservatoriai siunčia labai blogą signalą, tai kad jaunai kartai, jauniem žmonėm, žmonėm su charakteriu, žmonėm turintiem tvirtą stuburą, žmonėm turintiem kompetencijos, kurie galvoja apie politiką, mes siunčiam labai blogą signalą, kad čia nesirodykite, čia tokie žmonės nėra toleruojami, čia tokių žmonių niekas nelaukia, čia tokius žmonės išvaro, sutripė ir tiesiog pašalina iš politinio lauko. Tai yra pagrindinė žinia, kurią valdančios daugumos atstovai, Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų frakcijos atstovai, šiandien siunčia. Ir tai yra blogai. Ačiū.
motyvą išsakyti. Dabar, gerbiamieji kolegos, reikia patvirtinti, yra slapto balsavimo biuletenis, jisai skamba taip, dėl Seimo nutarimo, dėl Mykolo Majausko atleidimo iš Lietuvos Respublikos Seimo biudžeto ir finansų komiteto pareigų, dėl nepasitikėjimo projekto priėmimo, už, prieš arba susilaikom, ar galim patvirtinti tokį biuletenį. Ačiū, pritarta bendrų sutarimu. Primenu, kad balsų skaičiavimo grupė yra Kasparas Adomaitis, Rasa Budbergytė, Vaida Giraitytė Juškevičia, Nerminas Lydeka, Beata Petkevič, Jurgita Sejoninė, Zenonas Streikus ir Juozas Varžgalys. Ir slaptas balsavimas yra numatytas nuo 13 iki 13.20. Tokiu būdu dar turime 20 minučių laiko projektams svarstyti iki pertraukoms. Aš kviečiu rezervinį, galbūt rezervinį pirmą mes galime, aš matau gerbiamą Antaną Vinkų. Taip, Antanas Vinkus gal galėtų. Seimo apdovanojimo Aleksandro Stulginskio žvaigždės įstatymo 3 ir 6 straipsnių pakeitimų įstatymo projektas yra pateikimas. Kviečiu gerbiamą Antaną į tribūną pateikti šį klausimą. Gerbiamas pirmininkė, gerbiami kolegos Seimo nariai. Lietuvos Respublikos Seimo apdovanojimo Aleksandro Stulginskio žvaigždės įstatymo pakeitimo įstatymo projekto iniciatoriai rengėjai yra Seimo Aleksandro Stulginskio žvaigždės skyrimo komisija. Man didelė garbė šios komisijos vardu pristatyti šį įstatymo projektą. Seimo apdovanojimo Aleksandro Stulginskio žvaigždės įstatymas nustato Seimo apdovanojimo skyrimo pagrindus, kandidatų apdovanojimui gauti pateikimo tvarką, Aleksandro Stulginskio žvaigždės skyrimo komisijos sudarimo tvarką ir veiklą. Šiuo metu minėtome įstatyme nurodyta, kad siūlyti kandidatus apdovanojimui gauti turi teisę fiziniai ir juridiniai asmenys, kandidatūros apdovanojimui gauti komisijai paprastai teikiamos kiekvienais metais nuo sausio 1 dienos iki vasario 20. Kiekvienais kalendoriniais metais paprastai skiriami nedaugiau kaip 2 apdovanojimai. Komisijos sprendimas, kuriuo atrenkamas kandidatas apdovanojimui gauti, priimamas ne vėliau kaip iki einamųjų metų kovo 20 dienos slaptų komisijos narių balsavimų posėdyje balsavusių komisijos narių balsų dauguma. Apdovanojimą komisijos teikimu paprastai iki kiekvienų metų balandžio 15 dienos skiria Seimas Seimo nutarimu. Gerbiami kolegos, praktikoje pasitaiko situacijų, kai Seime vieši ar Seimo vadovybė viešėdama užsienyje susitinka su garbingais asmenimis turinčiais išskirtinius nuopelnus parlamentarizmo plėtros, demokratijos stiprinimo, valstybingumo idėjų puoselėjimo srityse. Siekiant išreikšti deramą pagarbą, būtų solidu ir prasminga šiem nusipelniusiam asmenim skirti ir Seimo vardu įteikti aukščiausią Seimo apdovanojimą Aleksandro Stulginskio žvaigždę. Įstatymo pakeitimo projektų siūloma išplėsti Seimo apdovanojimo skirimo terminus, kandidatų apdovanojimui gauti pateikimo terminus ir komisijos veiklos terminus ir nustatyti, kad komisijai kandidatūras dėl apdovanojimo skirimo gali teikti ne tik fiziniai ir juridiniai asmenys, bet ir Seimo valdyba. Siūloma patikslinti įstatymę siūlymų dėl kandidatų apdovanojimo gauti teikimo, kandidatų atrankos, apdovanojimo skirimo ir kitas nuostatas nustatant, kad pirma, siūlyti kandidatus apdovanojimui gauti turi teisę ne tik fiziniai ir juridiniai asmenys, bet ir Seimo valdyba. Antra, prireikus Seimo valdyba gali teikti kandidatūras apdovanojimui gauti kitų metų, tai yra ne tik nuo sausio 1 iki vasario 20 dienos. Trečia, panaikinti apribojimą dėl apdovanojimų skaičiaus skirimo per kalendorinius metus nustatant, kad kiekvienais kalendoriniais metais paprastai skiriami 2 apdovanojimai. Tačiau prireikus Seimas gali priimti sprendimą
skirti daugiau apdovanojimų. Komisija paprastai turi priimti sprendimą, kuriuo atrenkamas kandidatas apdovanojimui gauti. Ne tik iki einamųjų metų kovo 20 dienos, o prireikus dėl Seimo valdybos pateiktų kandidatų ir kitų laikų. Penkta. Seimo nutarimus skiria apdovanojimą paprastai iki kiekvienų metų balandžio 15 dienos, o prireikus kitų laikų. Priemus siūlomus įstatymo pakeitimus būtų užtikrintas lankstumas ir operatyvumas, tai yra būtų sudaryta galimybė garbingiem asmenim atvykstantiem į Seimą arba Seimo atstovų vizituojamiem užsienio valstybėse pasižymintiems išskirtiniais nuopelnais parlamentarizmo plėtros, demokratijos stiprinimo, valstybingumo idėjų puoselėjimo srityse. Kitų laikų nei dabar nustatyta įstatymą skirti aukščiausią Seimo apdovanojimą Aleksandro Stulginskio žvaigždį. Kviečiu Seimo narius pritarti šiam įstatymo projektui. Dėkoju, gerbiamas Antanai. Yra noras, vienas Seimo narys nori paklausti, Viktoras Pranckietis turi klausimą, prašau. Ačiū. Pirmiausia, ačiū už tą projektą. Jis yra labai reikalingas ir Seimo valdybai, ir Seimo pirmininkė atrištų rankas. Ir šiandieninis pavyzdys sako, kad šiandien mes turėjome labai labai aukštą svečią Ukrainos Rados pirmininką. Ir mes neturėtume tokios galimybės apdovanoti, o jis tikrai būtų vertas. Tai dėkoju, kad jūs tą iniciatyvą įgyvendinate. Aš dėkoju jums už tą akcentą, kurį dabar išdėstėte. Ir aš noriu pasakyti, tai dar kartą parodo, kad aš neklydau kaip jūsų mokinys parlamentarizme. Ir kad, reiškia, visada pasikonsultuodavau su jumis, su visais komisijos nariais ir kada reikėdavo ir su bet kurios frakcijos Seimo nariais. Ačiū. Dėkoju. Daugiau klausiančių nematau. Ačiū kolega Antanai. Dėl motyvų nėra norinčių kalbėti. Balsuosime balsavimo numatytų laikų jau vakarinėme posėdėje. Dabar kviečiu Edmundą Pupinį. Taip pat yra du rezerviniai klausimai dėl Seimo nutarimai dėl peticijų komisijos išvadų. Tai prašau. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Pirmasis Seimo nutarimas dėl Lietuvos Respublikos Seimo peticijų komisijos išvados dėl Virginijaus Jurgaičio peticijos projektas numeris 14P2285. Peticijų komisija Virginijaus Jurgaičio peticija iš esmės išnagrinėjo 2022 lapkričio 16 dienos posėdį ir priėmė sprendimą teikti Seimui išvadą atmesti šioje peticijoje pateiktus pasiūlymus papildyti Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso 510 straipsnio 3 dalį, nustatant, kad antstolis neturi teisės gauto skundo nepateikti teismui, taip pat pripažinti netekusius galios šio straipsnio 4 dalį. Peticijų komisija šį sprendimą priėmė atsižvelgusi Teisingumo ministerijos nuomonę, kad civilinio proceso kodekso 510 straipsnį nustatytas skundo dėl antstolio veiksmų nagrinėjimo tvarka yra aiški ir užtikrinanti tinkamą vykdymo procesą dalyvių interesų apsaugą. Taip pat vykdomi reali skundų nagrinėjimo tvarkos laikymosi kontrolė ir nustačius pažeidimų antstoliams taikoma įstatymė numatyta atsakomybė. Prašome tai atsižvelgti ir pritarti komisijos išvadai atmesti Virginijos Jurgaičio peticiją. Dėkui, klausiančių nematau. Dėl motyvų taip, nėra norinčių kalbėti. Apsispręsime balsuodami. Taip, ir prašau pristatyti rezervinį šeštą dėl peticijų komisijos išvados dėl Virginijaus Jurgaičio kitos peticijos projektą. Peticijų komisija Virginijaus Jurgaičio peticija iš esmės išnagrinėjo šių metų lapkričio 16 dieną posėdėje, priėmė sprendimą teikti Seimui išvadą atmesti šioje peticijoje pateiktą pasiūlymą papildyti Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso 361 straipsnio 4 dalies 2 punktą, nustatant, kad civilinėse administracinėse bylose draudžiama remti senesnę negu 5 metų teismų praktiką. Peticijų komisija iš šį sprendimą priėmė atsižvelgdama į Teisingumo ministerijos nuomonę, kad peticijoje siūlomas draudimas bylose remti senesnę nei 5 metų teismų praktiką iš esmės pažeistų teismų praktikos stabilumo ir nuoseklumo principų esmę. Taip pat netitiktų konstitucinio
teismo jurisprudencijos. Pritarus peticijoje pateiktam pasiūlymui, Lietuvos aukščiausias teismas negalėtų nuosekliai plėtoti teismų praktikos, vadovautis seniai gyvuojančiais aktualiais precedentais, todėl teismų praktika būtų sunkiai prognozuojama. Civilinio proceso kodekse nustatytas reguliavimas yra pakankamas. O bet koks bandymas teismų praktikos formavimą sieti su konkrečiu laikotarpiu, teisingumo vykdymą paverstų nominaliu. Organiškos teismų praktikos plėtros neužtikrintų procesų. Prašome tai atsižvelgti ir pritarti komisijos išvadai atmesti Jurgaičio peticiją. Dėkoju. Klausiančių nematau. Diskusijoje taip pat nėra norinčių dalyvauti. Priėmimas taip pat nėra norinčių kalbėti. Balsuosime balsavimo numatytų laiku. Kviečiu Valdą Rakutį, rezervinį antrą, pateikti Seimo nutarimo dėl Seimo jūrinių reikalų komisijos nuostatų patvirtinimo projektą. Prašau. Šviesiausia Seime, norėčiau pristatyti mūsų komisijos parengtus nuostatus. Kaip žinia, ši komisija veikia iki 2016 metų, šiek tiek kitokių pavadinimų. Mes jį šiek tiek pakoregavom ir vadinasi jūrinių reikalų komisija. Mūsų nuostatų gal paminėsiu tik tai keletą svarbių punktų, tai pirmiausia pagrindinis ilgalaikis komisijos tikslas – sudaryti palankias sąlygas Lietuvos kaip jūrinės valstybės kūrimui ir stiprinimui, derinti šioje srityje valstybės, verslo, mokslo interesus, didinti jūrinio sektoriaus konkurencingumą ir svarbą šalies ekonomikai. Šio tikslo komisija siekia, rengdama ir nuosekliai gyvendindama priemonės, sudarančias palankias sąlygas plėtoti jūrinių sektorių. Jūrų transportą, laivų statybą ir remontą, jūrų inžinierinę pramonę, jūrų ir uostų infrastruktūrą bei suprastruktūrą, turizmą ir rekreacijas, čia va nauji punktai, švietimą ir mokslą, inovacijas bei kitas svarbės rytis susijusias su jūra. Komisija numato 9 veiklos kryptis. Šie nuostatai yra derinti su Lietuvos jūrinė bendruomenė, su organizacijomis, įtraukti jų pasiūlymai į mūsų šį projektą. Na ir tikimės, kad mums pavyks tą Lietuvos idėją kaip jūrinės valstybės įgyvendinti praktikoje ir mes tinkamai atstovausim Lietuvą jūroje. Dėkoju. Dėkoju. Yra vienas Seimo narys, norintis paklausti, Stasys Tumėnas, tai nepabėgit, gerbiamas Valdai. Prašau. Tai gerbiamas šviesusis pranešėjau, propaguojate tą jūrinės valstybės idėją. Tai bet tai, kada jūsų nuomonė jau pasaulis jau tvirtai galima tikėtis, kad pripažins, kad Lietuva yra jūrinė valstybė, o ne tik turintis puikius kurortus. Ačiū. Ir kaip juda šitos perspektyvos Uostamiesčio universiteto studijų programų kryptise ir taip toliau. Ar ten jaučiate pastangas ir paramą? Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Iš tikrųjų, Lietuvos vėliava yra garbingai matoma pasauliniam vandenyne. Turime šio kitokį laivyną. Lietuvos žvejybiniai laivai plaukėja Gvinėjos įlankoj, vakariniai Afrikos pakrašty, taip pat turime savo prekybinį laivyną. Tiesa, jo tendencija yra tokia, kad po truputėlį traukiasi, tiesa, tonažas šito laivyno auga, mes turime keletą naujų laivų, tačiau pasigilinusi bendrą situaciją, dažnai Lietuvos vėliava atlieka tam tikrus tarptautinės prekybos funkcijas. Yra daug problemų šiame sektoriuje. Buvom nuvykę su komisija į Klaipėdą ir bendravome su įvairių jūrinių organizacijos stovais. Daug yra keistų sprendimų priimtų prieš 25 ir daugiau metų, tuo metu, kada įvyko labai didelė restruktūrizacija mūsų tuo metu turimo laivyno. Yra daug problemų nesusietų sričių. Tikrai turėsime daug ką padaryti ir, kažin, ar užteks čia mums tų 2 metų, kuriuos mes turime šiame Seime. Bet tikimės, kad tokia komisija, nuolatinė komisija, galės veikti ir sekančioj kadencijoje ir tada įgyvendintos ilgalaikius mūsų komisijos tikslus, todėl, kad iš tikrųjų, jūriniam sektoriui planavimo periodas yra gerokai didesnis negu 2-4 metai. Tai yra iš tikrųjų ilgalaikio investicijų, ilgalaikio planavimo reikalaujantis rytis.
Kalbant apie problemas, kurios šiuo metu diskutuojamos Klaipėdoj dėl Klaipėdos universiteto ir Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos jungimo, tam projekte šiek tiek dalyvaujam, bandom rasti tam tikrą konsensusą, kaip išspręsti egzistuojančias problemas, nes pagrindinė problema, kokia gali būti, kad jungimo metu nedingtų ta kompetencija, kuri yra šiandieną, bet kad to galimo jungimo metu vienokio ar kitokio būtų išsaugotas kompetencijos ir iš tikrųjų jūriniam sektoriui būtų galima išvystyti magistro ir daktaro studijas. Čia yra labai svarbus tikslas, nes mokykla iš tikrųjų yra subrendus tam augimui, bet vis tiek reikės kažkokių jungtuvių, tai svarbu, kad tos jungtuvės išeitų jūriniam Lietuvos sektoriui naudą. Toks yra mūsų komisijos tikslas ir mes tikrai aktyvai dalyvaujame diskusijose ir bandom ieškoti konsensuso. Dėkui, jūs atsakėt į visus klausimus, kurie buvo, daugiau nėra norinčių paklausti, taip užkalbės Dainius Kepenis. Ačiū, gerbiamas valdybos. Ačiū, pirmininkė. Na, dėkoju kolegai Valdui Rakučiui už tai, kad jisai teikia šios komisijos, jūrinės komisijos nuostatus. Mes daug šnekome apie žalįjį kursą, bet Lietuvai kur kas aktualesnis yra mėlynasis kursas. Mes tikrai esame neišnaudoję daugybės galimybių vat, šitos mėlynojo kurso. Ir tikrai manau, kad vat, šita komisija galėtų labai daug padirbėti, kad Lietuva pakreiptų savo dėmesį, nukreiptų būtent į tą mėlynąjį kursą, kuris šiandien labai aktualus ir labai daug neša Lietuvai galimybių ateityje. Ačiū Jums, kolega, balsuojam už. Dėkui, daugiau pasisakymų nėra, balsuosime vėliau. Dabar taip pat galiu pakviesti Andrių Kupčinską dėl sporto įstatymo, 17 straipsnio pakeitimo įstatymo projektą, rezervinis ketvirtas 14P2257. Prašau. Labadiena, gerbim kolegos. Noriu pateikti kartu su kitais sporto jaunimo komisijos nariais, noriu pateikti įstatymo pakeitimą, sporto įstatymo pakeitimą, kad nacionalinio fizinio aktyvumo programos būtų skelbiamos ministro įsakymu, tai yra švietimo mokslo ministerijos, kurie atsakinga už fizinę kultūrą. Ir būtent kiekvienais tos trimetėm programom, kiekvienais metais būtų numatoma po 3 milijonus eurų. Ir jas sudarytų, tas programas sudarytų tokios programos kaip mokymas vaikų plaukti ir saugiai elgtis vandenyje, programa skirta didinti gyventojų fizinį įsitraukimą ir paslaugų prieinamumą, programa skirta masinių fizinio aktyvumo renginių organizavimui ir programa skirta skatinti vaikų įsitraukimą į fiziškai aktyves veiklas. Tai toks būtų suderinimas su viešųjų pirkimų įstatymu ir siūlau jūs palaikyti. Ir nors Teisės departamentas yra pasakęs, kad galimai reikėtų vyriausybės išvados, švietimo mokslo sporto ministerija pilnai pritarė šiam projektui, kurį teikia jaunimo ir sporto komisijos nariai ir kolegos. Dėkui. Yra norinčių paklausti. Stasys Tumėnas pirmasis, prašau. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Gerbiamas pranešėjau, ar vis tik nebus ta greunama bendra sistema ir Teisės departamentas tą tokį nuogastavimą ko gero ir išsakė. Viešųjų pirkimų yra, na, griežta ta sistema, o dabar jūs čia sporto įstatymą norit išskirti tuos dalykus. Ar čia tikitės gauti pritarimą viešųjų pirkimų tarnybų? Ir ar neinama tuo keliu, kad mūsų dabar politiniai padangiai viską daugiau norima perduoti vyriausybei ministerijoms? Ar tai irgi su tuo nėra susiję? Ačiū. Tai ačiū gerbiamas kolega, tikrai švietimo sporto ministerija dėl šio projekto kreipėsi ir viešųjų pirkimų tarnybą, jinai pritarė. Būtų vertinimas pačių programų kas pusmetį ir siūloma pratesti jas ar ne kas metus.
Tai toksai pasiūlymas yra. Ir galutinį po 3 metų, ar dar 3+1 pratesti, taip pat spręstusi, kokios būtų metinės ataskaitos. Tikrai nesiekiama jokių išlygų, kaip tik bandoma apsaugoti sporto lėšas, kurias mes padidinome, priimdami loterijų įstatymų pakeitimus. Ir dabar yra nuo Liepos 1 veikia nacionalinė sporto agentūra. Kaip tik bandoma suvienodinti tas nuostatas viešųjų pirkimų įstatymį ir sporto įstatymį. Ir kad nepražūtų lėšos, nes yra didelė grėsmė, kad apskundus ir organizavus tas programas pagal viešųjų pirkimų įstatymą, tiesiog tos lėšos tais metais sporto įstatymo nustatyta tvarka nebūtų panaudotos. Dėkui. Klausia Dainius Kepenis. Prašau. Dėkoju. Na, gerbiamas kolega, mes puikiai žinome, kad kūno kultūra ir sportas tai yra tas laidas, kuris gali garantuoti ateityje na, mūsų Lietuvos visos sveikatos sistemos pertvarką, susitvarkymą. Bet jūs čia minite tik tai apie tai, kad pasikeis ten ministro nustatoma tvarka, kaip bus įtraukiama į programas na, kai kurie momentai. Bet visiškai nesimato, ar paskui tas programas ateis ir finansavimas. Vat, kaip mums garantuoti, kad būtų pakankamas finansavimas, ypatingai va šito metu, kai mūsų jaunimas ir vaikai yra sugriuvę po pandemijos, kad jie tikrai, čia reikėtų 2-3 times daugiau negu būdavo anksčiau iki pandemijos, o dabar mes duodam lygiai tą patį tik tai 10%, kai reikia 2-3 times daugiau. Ar čia vat grėsia mums tas naujas, sakysime, ta banga finansavimo, ar bus kaip anksčiau, tai vat pakalbėsim ir to ir baigsim. Ačiū. Ne, gerbiamas kolega, tikrai grėsia didesnė banga, kaip jūs sakote, ir galiu paminėti, kad pavyzdžiui, vaikų mokymo plaukti ir elgtis saugiam vandenyje siūloma 2023 metais skirti 660 tūkstančių, priminsiu, buvo 350 tūkstančių, 2024 672 tūkstančiai, paskui jau ir 784 ir auga net iki 900 tūkstančių. Tai kur tik tai bus baseinai Lietuvoje, visur ta programa numatoma plėtoti, jinai truktų 18 užsiėmimų, pavyzdžiui, kaip žinote, vaikai nuo pradėjo mokslo metus, dažniausiai tai būna antrokai arba trečiokai, tiesiog išmokomi plaukti, nes dažnas vaikas pirmoji klasė net ateina išmokęs, jau tėvai būna darželinokus nuveda, tai dėl to antroji, trečioji pradedama, kurie dar neišmokė, šitą programą yra testinė. Lygiai taip pat ir dėl kitų programų, ką jūs minėjote, fizinio aktyvumo ar masinio fizinio aktyvumo ir įsitraukimo į fizinius renginius, taip pat aktyves veiklas. Tai aš kiek matau, galiu tą lentelę pasidalinti, kurią man atsiuntė Švietimo sporto ministerija, tai galbūt jinai labiau jūs įtikins. Dėkui, klausiu Ieva Kačinskaitė Urbonienė, prašau. Dėkoju, posėdžio pirmininkė. Noriu paklausti, kolega, jūsų, kaip žinote, man teko būti ir viena iš išvadų rengėjų, priiminėjant didžiulį paketą sporto įstatymo pakeitimo. Tai šita vieta jau tada buvo diskutuota ir kėlė tikrai didelių klausimų. Bet tuo metu mes kaip tik buvome tikinti, kad visiems turi būti subjektams sudarytos vienodos sąlygos ir tikrai žiūrima į tai, kad būtų kuo mažesnė kaina teikti tas paslaugas ir taip toliau. Tai mano klausimai yra keli. Vienas dalykas, kas pasikeitė, kad pasikeitė ir pozicija, ir kokia bus ta nustatyta tvarka. Todėl, kad įstatymo įsigaliojimas yra jau nuo kitų metų sausio 1 dienos. Mes galim skaičiuoti dienomis, kiek laiko liko. Ir nėra blogiau, kada ministerijos, kaip sakyt, kai mes priimam įstatymus, pradeda tik tai ruošti tvarkas. Ir mes nežinome, kas slėpsis po to tvarka. Jeigu viešųjų pirkimų įstatymas yra, na, griežtai su reglamentuotas ir mes žinom, kokia procedūra tada bus, tai šiuo atveju mes nieko nežinom. Tai gal jūs praskleisite tas kortas? Tai ačiū gerbiamo Jeva, aš tik tai noriu pasakyti, kad na, pavyzdžiui, nacionalinio sporto agentūra jis teiktai ir pradėjo veikti, kaip žinote, tik tai nuo šių metų Liepos 1 dienos. Tai nu, laikas tikrai labai greitai bėga, ne tik tai Lietuvoje, bet ir Seime. Ir tiesiog yra apsižiūrėta, kad yra grėsmė 2023 metų finansavimas, kad jisai gali nu, tiesiog pakipti orę. Ir tiek vaikų mokymo plaukti programą, tiek kitos nesulaukti finansavimo. Dėl to griebiamas galbūt ir šiaudo, bet nenorime, kad tos lėšos pražūti. O aš galėsiu pasidalinti ir to projekto
projektu, kaip, kadangi jūs kaip išvados rengė, tai kaip atrodys ta ministrės numatoma tvarka ir kaip bus finansuojamos tos 5 programos. Tai susijęs su nacionalinio fizinio aktyvumo programomis, nesusijęs su kitomis, ten su federacijomis ar panašiai. Tai jeigu galima, aš paskui galėsiu pasidalinti su jumis. Ko jūs atsakėte visus kolegų klausimus, dabar motyvai, dėl jų norinčių kalbėti nematau. Apsispręsime dėl šio projekto balsavimo numatytų laikų. Tai gerbiamieji kolegos, dar taip pat rytinio posėdžio darbotvarkės klausimas yra Seimo narių pareiškimai. Ir yra norintis kalbėti Valius Ąžuolas. Tai kviečiu į tribūną. Na, iš tikrųjų, gerim kolego, šiandien aktualiausia tema tai yra keliai. Žinoma, galima apkaltinti žiemą, kad tik žiema kalta, kad keliai blogi, politikų kaltų kaip ir nėra. Bet reikia prisiminti finansų ministrės atsakymą, kai žurnalistas uždavė klausimą, kodėl lėšų keliam bus skiriama mažiau ir darbų bus atlikta netgi 30% mažiau. Finansų ministrė atsakė labai aiškiai, keliai šiai vyriausybei nėra prioritetas. Na, prioritetas, ne prioritetas, bet kokia yra situacija. Žmonės dažnai kreipiasi ir į Seimo narius, į kelių priežiūrą, į kelių direkciją, kodėl nebarstomi keliai. Ir atsakymas sulaukia tokia, kadangi lėšų trūksta, dalis kelių yra iš vis nebarstomi. Ir nebus netgi barstomi. Mes turim šią situaciją šiemet, dalis žmonių tikisi, kad kitais metais ta situacija pasikeis, bet kitais metais to finansavimo taip pat nebus daugiau. Jo bus netgi 30% mažiau. Ir kas atsitinka? Tai yra vyriausybės sprendimas, nes vyriausybė atnešė biudžetą. Valdantieji liberal konservatoriai balsavo prieš pasiūlymą, kad keliam reikia skirti lėšų daugiau, o pasiekmes matome jau šiandien. Kas apmokės tas pasiekmes? Tas pasiekmes teks apmokėti ligonių kasom, nes bus daug traumų, lūžių. Bet kas apmokės žmonėm, kurie žus keliuose, dėl to, kad ši vyriausybė nenori skirti finansavimo? Ir kaip elgiasi buvusi vyriausybė valstiečių? Tai mes keliam skirdom lėšų daugiau ir barstomų kelių kiekius nuolat didindom, kad žmonės būtų paprasčiausiai saugus. Ši valdžia to nedaro ir nedarys. Pasiekmes matome. Tai kur mes nueisime toliau? O toliau nueisime, kad ta būklė bus dar baisesnė ir tų įvykius mes turėsime dar daugiau. Bet tuo tarpu energetikos kompensacijom, spekuliantų pelnų didinimui, laisvė, 100 milijonų, imkit kiek norit. Ir Ignitis netgi pamatė saldų kasnelį, kad galima atsigriebti nuo valstybės kompensacijų. 40 tūkstančių žmonių, kurie turi mažesnes elektros kainas, pakeičia tas sutartis vienašališkai. Ir pasako, jūs dabar mokėsite 2 brangiau. O mokėsite vien dėl to, kad Ignitis nori tą dalį kompensacijų atsikasti. Ir įdomiausia situacija yra ta, kad praeitą mėnesį, pavyzdžiui, kas yra garantiniam tiekime, už elektrą mokėjo 24 centus ir kompensacijų iš valstybės neprireikė iš vis. O tie, kurie išvaryti į tos spekuliantų rankas, kompensacijų reikia mokėti daug. Ir žmonėms kyla paprastas klausimas, ar ši valdančioji dauguma, jos atstovai, liberalai, konservatoriai, ar dirba Lietuvai. Šiandien turbūt tai labai geras buvo atsakymas, kai pas mūsų frakcijoje atėjo žydų atstovas. Ir tenais jam buvo užduotas klausimas, kaip jūs manote, kaip dirba Zingeris? Tai jo labai geras buvo atsakymas, kad deja, bet Zingeris dirba ne Lietuvai. Tai turbūt tarp konservatorių yra daug žmonių, daug atstovių, kurie dirba ne Lietuvai. Vieni lobistam, kiti užsieniečiam, o žmonės lieka be nieko. Tai su ta gaida ir užbaikime už valdančią daugumą, kurie dirba ne Lietuvai. Nėra daugiau Seimo narių pareiškimų, tai gerbiamieji kolegos, darome posėdžio pertrauką ir kviečiu įsidėmėti, kad 13 valandą yra slaptas balsavimas ir iki susitikimo 14. Ačiū. Nesiregistruoja.